Kuzmickaitė. Numeris 24, Viktorija Volba. Numeris 37, Kamilė Mickutė. Ir numeris 42, komandos kapitonė Agnė Černickytė. Vyriausias komandos treneris Martynas Airošius. Fizinio parengimo treneris Laurynas Juškevičius. Ir tai yra triukšmo sirgaliai Klaipėdos Neptūnas. Ir dabar Vilniaus kibirkšties sirgaliai, padarykite triukšmą savo komandai. Ketvirtasis numeris, Venesa Kaukėnas. Numeris 5, Karolina Kazočiūnaitė. Numeris 7, Gintarė Mažionytė. 8-asis numeris, Gerda Raulušaitytė. 9-asis numeris, komandos kapitonė Gabrielė Šulskė. 11-asis numeris, Ugnė Sirtautaitė. 12-asis numeris, Eglė Zabotkaitė. Numeris 13, Gintarė Petronytė. 19-asis numeris, Lidija Sakevičiūtė. 33-asis numeris, Rachel Terrio. Ir 77-asis numeris, Justina Miknaitė. Vyriausias komandos treneris Gintautas Kievinas. Trenerio asistentė Sandra Linkevičienė. Fizinio rengimo treneris Ugnius Savickas. Ir komandos kineziterapeutė Indrė Venskevičiūtė. Ir tai yra Vilniaus kibirkštis. Šioms rungtynėms teisėjauja Dovydas Kairys, Milita Salčinskaitė ir Tomas Sankevičius. O dabar visų prašysiu atsistoti, skambės Lietuvos Respublikos himnas. Yeah.
Gerą dieną, krepšinio mėgiai, gerą dieną visi Delfi televizijos žiūrovai. Su jumis sveikinamės iš LCC, tarptautinio universiteto, kuriame netrukus prasidės pirmoji kova dėl pirmojo šio sezono titulo moterų krepšinio lygoje, tai dėl karalienės taurės. Susitiks dvi pastarojų metų aršios varžovės, Vilniaus Kibirkštis ir Klaipėdos Neptūno ekipa. Vilnietės pastaruosius du sezonus iškovojo karalienės taurę. Abu kartus buvo įveiktos Kauno Aistės LSMU komanda, kuri pastarojais šiame mače dėl trečiosios vietos iškovojo pergalę rungtynėse su LCC tarptautiniu universitetu. Ir tose rungtynėse iškovojo trečią vietą, taigi finalininkės bus kitokios. Klaipėdos Neptūno komanda, kuri pastarojaisiais metais patenka į finalus moterų lygos A divizione ir ko gero galės pasiūlyti kovą dėl pirmosios vietos. Pažiūrėsime, kaip nutiks. Kalbėjau su Klaipėdos Neptūno treneriu Martynu Irošiumi prieš šias rungtynes, tai jis sakė, kad tokioje atmosferoje ir tokioje šventėje tikrai malonu žaisti ir geriausias varžovas, kurį būtų galima įsivaizduoti tokiose rungtynėse, yra Vilniaus Kibirkštis. Čia netrukus išsirikiuos abiejų komandų penketukai aikštelėje ir galėsime pamatyti, kam šios rungtynės susiklostys sėkmingiau, tai tuos penketukus dabar ir apžvelgsiu. Vilnietės rungtynės pradės su tokios sudėties: penktasis numeris Karolina Kazučiūnaitė, septintasis Gintarė Mažionytė, devintasis komandos kapitonė Gabrielė Šulskė, tryliktasis legendinė Lietuvos krepšininkė Gintarė Petronytė ir 77-asis Justina Miknaitė. Vilniaus Kibirkštį treniruoja Gitautas Kievinas, o jam talkina Sandra Linkevičė. Klaipėdos Neptūnos pradės tokios sudėties: ketvirtasis numeris Dalia Donskichytė, penktasis Ligita Tamutytė, septintasis legionierė iš Kamerūno Linda Andoli ir dvi ukrainietės, dešimtasis numeris Uljana Dotsko ir 24-asis numeris Viktorija Balaba. Klaipėdos Neptūno, kaip jau minėjau, treniruoja Martynas Airošius ir belieka paminėti tik tai tris svarbius rungtynių dalyvius, tai yra tuos, kurie stebės, kad rungtynės vyktų pagal taisykles. Tai yra šių rungtynių teisėjai, vyriausiasis iš jų yra Dovydas Kairys ir arbitrės Viltas Laučinskaitė, bei jai talkins Tomas Tankevičius. Taigi, kaip pristačiau visus šių rungtynių dalyvius, dar pasilikau desertui. Labai svarbia šių rungtynių dalį, bent jų transliacijoje, tai yra legendinė krepšininkė, mūsų visų mylima ir gerojų žodžių atsimenamų Žemi Baitė. Labas, Aušra. Sveiki. Kad pristatėm mane, tai žodžiu, ką, smagių rungtynių visiems ir bandysim pakomentuoti kažką įdomus. O kai viskas yra iš vienų rungtynių, tai kaip Aušra manai, kokie bus pagrindiniai akcentai komandoms, kuri komanda norės laimėti šias rungtynes labiau, kas bus tas pagrindinis raktas į pergalę, kai viskas sprendžiasi iš vienų rungtynių? Manau, kad tai bus komandinis žaidimas. Kai žais komandos savo žaidimą, iš tikrųjų, kurį atidirbinėja kiekvieną dieną, tai vat ir bus rezultatas. Čia Gintarė Petronytė iš karto pelno taškus ir Gintarės Petronytės faktorių dar ne kartą. Šiuose rungtynėse akcentuosiu, tam tikrai yra labai daug dalykų, bet ką noriu išskirti pačioje pradžioje, nežinau, kiek jūs transliacijoje tai matote, bet mes tai girdime labai gerai. Yra susirinkusios gausios sirgalių pajėgos ir abi komandos kol kas yra labai įnirtingai palaikomos, tiek šūksniai, tiek skanduotės, tiek būdnai. Ir tikrai labai gera atmosfera yra sukurta čia LCC tarptautiniame universitete. Tikrai gero lygio šventė, ko gero vienas geriausių. Kol kas bent jau mano matytojų karalienės turės turnyro rungtynių. Trečius metus iš eilės komentuoju tokį renginį aš, sporto komentatorius Aivaras Ivaškevičius. Ir pažiūrėsime, kaip čia toliau klostysis rungtynės. Kol kas pirmais taškus pelnė Gintarė Petronytė prieš kamerunietė Linda Doli. Ir čia dar Klaipėdos Neptūno komanda prasižengė. Ten Uljana Dotsko pažiūrė taisyklės puolime, taigi nepavyksta Neptūno komandai pelnyti taškų. Dar šiek tiek sugrįžkime, kas šiandien vyko šioje karalienės turės renginių šventėje. Tai visų pirma buvo snaiperių konkursas, kurį laimėjo Kibirkšties komandos atstovė Eglė Zabotkaitė. Pirmame ture įmetusi 10 taškų, tai yra 20 taškų, finale surinko 19, taigi labai stabilų rezultatą pademonstravo Eglė Zabotkaitė ir laimėjo tritašių konkursą. Taip pat rungtynėse dėl trečiosios vietos iš pradžių labai stipriai pabėgusios buvo Kauno Aistės LSMU, vienu metu jų pranašumas siekė ir 25 taškus, tačiau galiausiai
todėl visi merginos sumažino atsilikimą ir rungtynės baigėsi kiek mažesnė persvara, tačiau vis tiek po atkaklios kovos 81-72. Trečiosios vietos medalius užsikabino kaunietės ir čia dabar vyšnia ant torto finalinės rungtynės ir komanda, kuri laimės šias rungtynės, galės bent metams vadintis karalienėmis. Ir tai yra labai svarbus titulas. Gabrielė Šulskė, Kibirkšties komandos kapitonė, prieš šias rungtynes sakė, kad na, iškovoti vieną kartą taurį yra tikrai gerokai lengviau, negu pakartoti tą laimėjimą. O dabar, jeigu Vilnietės dar iškovotų pergalę šiandien, tai jau būtų antrasis pakartojimas ir trečioji taurė iš eilės, bet na, neužbėkime už akių, čia ištiks atakai skirtas laikas ir dabar jau klaipėdietės bus su kamoliu, pažiūrėsime, ką jos nuveiks. Pirmosios dvirtinės jau prabėgo, Aušra, kokį įspūdį tau palieka abiejų komandų žaidimas per visas 2 minutes? Na, kol kas aktyviai atakuoja Kibirkštis, tai gal ir galima buvo tikėtis ir puikiai ginasi. Tai vat, ir atitinkamai rezultatas, 4 taškai, 0 klaipėdiečių, tai vat. Čia vėl Gintarės Petronytės rankos kamuolys, prieš Gintarę užfiksuota pražanga. Na, Gintarės Petronytės faktorius negalima neišskirti. Gintarė Petronytė yra naudingiausia šio sezono moterų lygos A diviziono krepšininkė, renkanti po 29 naudingumo balus, renkanti po beveik 18 taškų, po daugiau nei 9 kamuolius, blokuoja po pusę metimo ir pagal visas šitas kategorijas patenka į 5-tukus. Ir kas labai svarbu, kad žaidžiant su Klaipėdos Neptūnu, jos naudingumo balų vidurkis dar labiau padidėti yra nuo 29 iki 34. Ir tai yra labai svarbus dalykas, nes na, tikrai ne visos komandos atskiroms krepšininkėms yra palankios. Tarkim, Kibirkšties ekipoje vos 4 krepšininkės žaidžia aukščiau savo vidurkių prieš Klaipėdos Neptūną. Tiesa, Klaipėdos Neptūnui bloga žinia yra ta, kad visos tos krepšininkės yra pagrindinės. Tai yra tiek Gintarė Petronytė, tiek Gabrielė Šulskė, Gerda Rulušytytė ir Justina Miknaitė. Čia pavyksta pataikyti 3 taškių Lienai Datsko ir atsidaro ir savo taškų sąskaitą klaipėdietės 4-3, sužaidus kiek daugiau nei 3 minutės pirmajame kelinuke. Taigi kol kas neįtin rezultatyvios rungtynės, jeigu pamename, kad kaunietės nurūko ir per pirmas kelias minutės jau turėjo 10 taškų persvarą, tai čia kol kas nieko panašaus. Tikrai finalo verta dvikova, Aušra. Tikrai taip. Kol kas, ką matom, taip. Na, čia į aikštelę išeina pirmą kartą Saulė Mikelionytė, valitiškė krepšininkė, ir ypatingai yra dar ir tuo, kad pastarasis 2 karalinės turės jį iškovojo, gindama Vilniaus Kibirkšties komandos garbę, dabar pirmą kartą tokiame finale stoja. Buvusi savo komandos draugų varžovių pusė, Vitorija Valaban gali pataikyti tolimus metimus ir tą daro labai pavojingai, tiesa, ne šį kartą. Ir nepastebėjo dabar Gintarės Petronytės Karolina Kazočiūnaitė, ten atsiprašo. Savo komandos aukšto ūgis galėjo pelnyti 2 lengvus taškus. Kibirkšties ekipa tiesa dar turi savo dispozicijoje net 15 sekundžių šį ataką, taigi laiko į valias surenkti normalią ir logišką ataką. Viešaisė, Saulė Mikelionytė, ten į kovą perdimas, jau reiktų galvoti apie ataką vos 4 sekundės. Čia Kazočiūnaitė ir prasižengė Viktorija Balaban. Prieš 30 metą čia Karolina Kazočiūnaitė, įdomiai čia. Sėkmingai iš tikrųjų išgelbėta ataka, nes Kibirkštis buvo užstrigusi, ten jau desperatiškas buvo Kazočiūnaitės metimas. Bet na, viskas gerai, kas gerai baigėsi. Tiesa, baudas dar reikia įmesti. Kazočiūnaitė meta 80% taiklumų šiame sezone baudas, taigi tikimybė, kad pataikys visas 3 arba bent jau 2 yra tikrai nemaža. Šiame sezone po 8 taškus ir 4 kamuolius renka Karolina Kazočiūnaitė. Na, prikalbėjau, taip ir būna, komentatoriai pagiria krepšininkės, o krepšininkės dėja tų pagirų neišpildo. Taigi, na, pažiūrėsime, kaip bus trečiuoju bandymu, bet kol kas Kibirkštis yra priekyje. Rezultatu 6-3, 2 iš 3 pataikė Karolina Kazočiūnaitė. Ir jį yra viena iš tų krepšininkų, kurios prieš Klaipėdos Neptūną žaidžia kiek prasčiau. Renka vietoj beveik 9 naudingumo balų, kurios renka prieš apskritai visas komandas. Prieš Neptūną krepšininkė renka 4. Čia Linda Andaly.
kanarunietę, kuri yra naudingiausia Klaipėdos Neptūno komandos krepšininkė. Tiesa, vargsta ir jį žaisdama su kibirkštimi, nes jos 18 naudingumo balų vidurkis prieš kibirkštį sumenksta iki 12. Nu, čia tie dividendai, kuriuos kibirkštis gavo, žaisdama aktyviai polime, jau susirinkė. Yra daugiau nei 4 komandinės pražangas Neptūno merginos, o tai reiškia, kad Gintarė Petranytė gauna progą mesti 2 pigius taškus nuo baudų metimo linijos, o ten jį tikrai netostogauja. Tai kleranka turi Gintarė Petranytė, bet ir vėl komentatorius prikalbėjo, kad apie gerus procentus, o tie procentai išties yra geri, 84,5% išmetus 58 metimus, pataikius 49. Kaip manai, ar gali įtampo kažkiek slėgti finalinės rungtynės ir tie procentai suprastėti, bet kaip dabar matėm kelios krepšininkės prasme? Manau taip, dar prieš rungtynės truputį su Gintare persmečiau keliais žodžiais, tai jinai užsiminė, kad kaip bebūtų, nors jos ir pranašesnės yra, bet tas mini juduliukas yra vis dėlto prieš rungtynės. Taip, čia aš tai vertinu kaip teigiamą dalyką. Tas, jeigu skoningas jauduliukas, jis prideda gerų žaidimą per varžybus. Na, Gintarė Petronytė, jeigu reikėtų išvardinti visus klubus, kuriems yra atstovavusi Gintarė Petronytė, ko gero užtruktų bent 3 atakas. Galiu paminėti tik tiek, kad po 10 metų pertraukos sugrįžo į Lietuvą Gintarė Petronytė ir vėl gina Vilniaus kibirkšties spalvas. Ir jos tas sugrįžimas sutapo ir su Vilniaus kibirkšties komandos sugrįžimu į Europinės arenas. Europos taurės turnyre pateko į atkrintamąsias varžybas kibirkšties komandą ir ten su Charleville Mezierro komanda. Dvi rungtynių serijoje po atkaklios kovos buvo nusileista, bet tikrai sukaupta patirtis buvo labai naudinga. Na ir ten vienu pirmųjų smuiku apskritai visoje Europos taurėje griežė sugrįžusi Gintarė Petronytė. Jeigu kalbant apie europinius turnyrus, savo žodį tarė ir Klaipėdos Neptūnas, kuris praėjusį savaitgalį AWBL turnyre, tai yra Europos moterų krepšinio lygos, na, bet nepainikime tos Eurolygą, kai kas vadina tai vakarų arba šiaurės šalių Europos lyga, tai tame turnyre Neptūnietės buvo patekusios į finalo ketvertą ir ten taip pat nebuvo statistės iškovojo sidabro medalius, taigi šiek tiek jautė emocinį pakilimą po tų kelių pralaimėjimų vietiniuose čempionatuose ir pažiūrėsime, galbūt tas impulsas iš praėjusio savaitgalio sidabro medalių bus atsineštas ir iš šias rungtynės. Čia jau netrukus pusės kelniukas Agnė Černeckytė, kaip gražiai įkerta Neptūno komandos simbolius. Aušra, ar žinai, kad Agnė Černeckytė, Klaipėdos Neptūno, rungtyniauja nuo 2010 metų, o šiai krepšininkai yra 27 metų. Taip, nes aš ją atsimenu, kai dar buvo, aš kai dar pati žaidžiau, jinai tik buvo gal mano jau pabaigoje, o jinai buvo netgi gal pirmos rungtynės, jos kaip prieš mus žaidė. Tai išėjimas į aikštę jau tada rodė savo charakterį, ten įmetė 3 taškus, žodžiu, matėsi, kad iš jos bus žaidėja. Tai vat ką rodo, kad Klaipėdos nepaliko, bet krepšinį žaidžia. Taigi praktiškai pusę gyvenimo savo praleido Klaipėdos Neptūno, na ir kitais pavadinimais besivadinančioje Klaipėdos komandoje, buvo Lemenkainen, buvo Fortūna, dabar yra Neptūnas. O čia grįžkime aikštelę Gintarė Mažionytė, sėdasi ant atsarginių žaidėjų suolelio, vietoj jos vėl Gerda Rulušaitytė yra aikštelė ir snaiperių konkurso nugalėta Eglė Zabotkaitė, kurios po konkurso klausiu, ar bus galima tikėtis jos tolimų metimų ir žaidime, tai Eglė sakė, kad tikrai taip ir tikrai mūsų nenuvylė jau yra. Viena 3 taškus pataikiusi Eglė Zabotkaitė, čia Mignaitės dar vienas tolimas metimas, pataikyti nepavyksta ir uraganinė taka vėl Černeckytė po krepšiu ir atrodo, kad Vytautas Kėvinas netrukus gali netekti kantrybės ir prašyti minutės pertraukėlės. Neturėtų džiuginti šio trenerio, taip laisvai praleidžiami taškai. Čia vėl Petronytė perdimas. Kokį metimą čia įveda Petronytė. Oho! Man be komentuojant vis tik norisi sėdinti rankomis paplos, kai Gintarį pataiko.
Oi, teko žaisti su gintare, turbūt? Kaip? Teko žaisti su gintare? O, ir nemažai laiko teko žaisti su jie, tai man toks kaip nostalgija kylanti, tai smagu matyti dar žaidžiančią gintarę. Na, o čia jau nebekalbėsiu apie gerus procentus, nes jau du kart buvau pamokytas šios dienos rungtynėse, dar tik pirmo kėlinio du trešdaliai. Labai ilgai kaupėsi būdų metimams gintarė patrankyta, tačiau dažniausiai tie metimai skrieja į krepšį, kaip nutiko ir dabar. Ir čia 13-7. Tokį rezultatą kol kas fiksuoja abi komandos, 3 minutės ir 38 sekundės. Klaipėdos komandoje pasirodė naujas veidas. Lenkaitė Tapalenčik ir pažiūrėsime, kaip jai seksis. Labai neseniai papildė komandą, ko gero geras menu. Kai ji yra Neptūno ekipoje, turėjo ir sveikatos problemų, kurį laiką nežaidė, tačiau Europos lygoje rungtyniavo. Čia Miknaitė dar du taškai su pražanga. Na ir Aušra, ką išskirtum, kokie akcentai to, kad kibirkštis dabar kraunasi persvarą ir yra priekyje šios dienos rungtynėse? Aš įvardinčiau tiesiog stipresnės jos, man atrodo. Fiziškai tiesiog stipresnės. Aš tas taškų skirtumas reina į priekį. O visa kita, jeigu keistųsi rezultatas, tai čia psichologiniai dalykai, tiesiog nesusitvarkymas. Galimybės kovoti dėl atšokusių kamuolių puolime tikrai stipriai palengvina galimybės rinkti taškus. Tiesa, kibirkštis tik tai antro dabar kamuolį atkovoja puolime, bet vėl matytas veidas. Mūsų ekranuose Gintarė Petronytė vėl leidžia vienas per baudų metimo linijos. Ir kol kas būtent per Gintarę sukasi žaidimas. Tiesa, čia kiek nebūdingai sau Gintarė Petronytė. Prameto dar vieną baudų metimą, dvi taiklios baudos iš 4, 6 gitarės pelnyti taškai, bet kovoti kamuoliai. Iš jos nesuktynės ir kol kas rezultatyviausiai žaidžia gitarė. Ir čia abi baudas prameta, na labai netikėta, seniai neteko matyti, kad abi savo mestas baudas pramestų gitarę Petronytę. Ir ko gero net ir tokio patyrusio žaidėjo gali kažkiek ir kausti, kai jau dalys. Čia dabar veržiasi baudos aikštelę Agnė Černeckytė ir Rachel Terrett, vienintelė kibirkšties komandos legionierė iš Amerikos, nesuspėja paskui vikri Agnė Černeckytė. Ir kaip ir tu sakei, rodo charakterį Agnė Černeckytė ir po 13 metų. Taip. Tiesa, ir toliau baudų metimai kažkas užkeikto šiandien. Nu abiems komandoms, jeigu ir Gintarė Petronytė prometė savo būtų metimus ir Karolina Kozačiūnaitė, ir štai dabar ir Agnė Štirmeckytės vienas būtų metimas nepasiekė tikslo 15-8. Nu kol kas ne itin rezultatyvios rungtynės pirmajame kelinuke, bet kibirkštis turi 7 taškų persvarą ir tokiose rungtynėse tai jau yra kaip ir didelis skirtumas. Kaim Zabotkaitė čia judesio pagavo varžovę, gražus prasiveržimas. Labai gražus. Eglė Zabotkaitė ilgą laiką buvo žinoma kaip išskirtinai tolimus metimus metantį žaidėją, tačiau pastaraisiais metais jį prideda ir prasiveržimo, prideda ir gynybinių linijų skaitimo ir tai tas visapusiškumas tikrai padeda žaidėjai tapti universalesnė ir sukovoti daugiau žaidimo minučių. Nu, čia tas pertraukėlė, kurios prašo Martynas Airošius. Prašau, ne, aš 11 taškų skirtinį. Pintaba las manos y la cara de azul. Y de provisa en el viento la vida me debo. Y me hizo volar en el cielo infinito. ¡Oh!
Čia pagerėjimai žodžiai Klaipėdos Neptūno šokėjams. Gražus jų pasirodymas. Dabar koncentruokime dėmesį ten, kur žaidžia merginos. Ir žaidžia ne šiaip savo, žaidžia dėl pirmojo titulo šiame sezone, dėl karalienės taurės. Ir dabar Taras Balabankose atsidurs kamuolys. Neptūno minutės pertraukėlė galėjo padėti sustatyti komanda vėl į vėžes. 11 taškų deficito gana greitai susikūrė klaipėdietės ir jeigu viskas taip tęsis, gali būti kaip pavyzdžiui rungtynėse prieš nepilną mėnesį, kuomet vasario 15 juoda diena Klaipėdos Neptūnui. Kibirkštis sutriuškino Neptūnietės rezultatų 98-56, net 42 taškais laimėjo tas rungtynės Kibirkštis. Ir kaip minėjo kelios Klaipėdos Neptūno krepšininkės ir jų treneris Martynas Airošius, labai stipriai buvo palauštos po to pralaimėjimo psichologiškai, sekė tuomet nesėkmių seriją ir Klaipėdos Neptūnas tuomet išgyveno labai nekokius laikus. Buvo pralaimėta tuomet ir Rygos Statuto komandai buvo nusileista ir Daugpilio universitetui. Na, Daugpilio universitetas tikrai nėra ta komanda, prieš kurią Klaipėdos Neptūnas tiesiog lygioje vietoje pralaimėtų. Ir tuomet buvo pradėta abejoti šiek tiek savo jėgomis, na, bet viską kiek pataisė ta sidabro medalis AWBL turnyre čia netaikli. Kibirkšties ataka ir vėl į priekį skuodžia Agnė Černeckytė. Būtent ji pirmose rungtynėse, kuomet Kibirkštis žaidė be Gintarės Petronytės ir kuomet tas rungtynes Vilnietas pralaimėjo, Agnė Černeckytė ten griežė pirmojus smuiku, pelnė 25 taškus, pataikė 7 tritaškius metimus ir būtent tai didelė dalimi ir lėmė, kad Klaipėdos komanda išrašė pralaimėjimą. Kibirkščiai, tarp kitko, tai yra vienintelis Vilniečių pralaimėjimas Lietuvos lygoje. Dar buvo nusileista Baltijos lygoje Liepojos komandai. Ir viso labo du pralaimėjimai viestinėse pirmenybėse patirti Kibirkšties. Na ir kol kas nepanašu, kad bus trečias šiandien. 21-8. Likus žaisti minutę ir 5 sekundės pirmauja Vilnius Kibirkšties komanda. Na, galima dar pasakyti ir tai, kad ilsėjusi šiek tiek ilgiau Kibirkštis savo pastarąsias rungtynes žaidusios pirmadienį prieš Rygos Tradinio universitetą, taigi turėjo 5 dienas iki šiandien poilsio. Klaipėdos Neptūnas savo rungtynes žaidė kovo 8 dieną su Kauno Aistėmis LSMU, taigi turėjo 2 dienomis mažiau. O čia Gerda Rūšytytė dar 2 taškai ir 15 taškų. Ar ne savotiškas dežavų? Nu, labai gerai, gražu, kad taip užtikrintai eina, nes, žinau, rodo pranašumą, kurio jos ir kaip ir yra tokios ir vertos. Čia Gabrielė Žurskė, netaupydama savęs, taip pat pasiaukojančiai kaunasi Gabrielė Žurskė, jos prasiveržimas išprovokuota pražanga. Ir ilgametė Lietuvos rinktinės gynėja demonstruoja, kad būtent jos patirtis ir jos geras žaidimas yra jos vizitinė kortelė, ypač tada, kai to labiausiai reikia. Gabrielė Žurskė yra žinoma kaip žaidėja, kuri prabyla lemiamais momentais. Ir būtent prisiminsiu praėjusių metų finalo rungtynes. Vienose iš jų Gabrielė Žurskė nerungtyniavo. Ir ten Klaipėdos Neptūnas buvo per žingsnį nuo sensacijos paprastu banaliu spaudimu išvedęs iš emocinės pusiausvėros Vilnietės ir jos nerado priešnodžių, negalėdamos persivaryti antrąjį kelniuką net ir vidurio linijos dažnoje iš atakų. Tai tuomet Gintautas Kėminas sakė, kad Gabrielė Žurskė yra mūsų komandos veidas ir paspirtis. Panašu, kad net ir prisijungus Gintarei Petronytei, Gabrielė Žurskės vaidmuo nesumažėjo. Ji ir prieš Klaipėdos Neptūną yra viena iš tų 4 krepšininkių, kuri dar labiau pagerino savo žaidimą. Vietoj 15,5 naudingumo balų renka 17,7. Kai jau ir tas 15,5 yra penktas rezultatas visoje lygoje. Taigi, nors ir Gabrielė Žurskė jau yra 32 metai, tačiau panašu, kad apsukų tikrai nemažina. O čia prie baudos metimo linijos matome Dalią Donskichytę, krepšininkę, kurią gerbėjai, kurie galbūt ne tiek seka moterų lygio, tačiau stebėjo moterų rinktinės rungtynės su Prancūzija, galėjo įsidėmėti, nes jis debiutavo Rimanto Grigo Lietuvos rinktinėje ir tikrai nešė
nemažai naudingų epizodų tose rungtynėse su Prancūzija, bei taip pat turėjo ir savų momentų ir rungtynėse su Ukraina, o čia liejasi aistros. Ir ten jau ir griebės už galvos ne tik žaidėjas, bet ir fanai apeliuoja į teisėjus. Saušo, ką tu manai apie šį epizodą? Taip gerai nežiūrėjau, bet tikrai šitos situacijos nepagavau, kas čia įvyko. Na, bet įvyko tai, kad dabar Gabrielė Šulskė jau vėl yra prie baudos metimų linijos. Ir Gabrielė Šulskė sėkmingas žaidimas vėl. Leidžia kibirkščiai pelnyti taškus. Trečiasis Gabrielės taškas. Vis dar niekas neplenkia Gintarės Petronytės pagal taškus, bet ko gero ne tai yra. Esmė, yra, kad rezultatas dabar yra 27-10. Ir na, nors klaipėdėtės pelnė daugiau negu tris taškus, referuoju į LCC pasirodymą pirmame kelyje, rungtynėse dėl trečiosios vietos, tačiau solidžią persvarą turi kibirkštis ir po pirmojo kelinuko. Rezultatų 27-12. Jos išeina ilsėtis prieš antrąjį kelinuką, taigi pailsėkime ir mes, o po poros minučių sugrįšime į antrąjį šių rungtynių kelinuką. Na kągi, ten ir daug nervo pareikalaujantį dvikovą. O aš dabar kviečiu du žmonės, kurie pagavote kamuoliukus, ateikit pas mane, sužaisim aktyvus įsteigtą žaidimą. Du kamuoliukus sugavę žmonės. Štai jaunuolis. Kuo tu vardu? Germantas. Kur kamuoliukas? Po to, gerai? Kuo tu vardu? Dovidas. Gerai, Dovidas prieš Germantą. Imkit, prašau, kamuoliukas. Ateikit pas mane, parodysiu. Vienas man iš kairės, kitas iš dešinės. Dovidai čia, Germantai čia. Prie baudos metimų linijos vyručiai stojam. Gerai, jūsų užduotis. Pataikot vieną baudos metimą ir tampat laimėtojais. Pataikot jį, atbėgat pas mane prie vidurio linijos. Gerai, supratot vieną toiklą baudos metimą. Germantai pasiruošęs, Dovidai pasiruošęs. Gerai, 3-2-1, startuojam. Bėgam, bėgam, sirgaliai, publiką, palaikom, palaikom. Germantai, tau iš arčiau biškį matau galima mesti. Ir turime Dovidai, bėg pas mane. 2-5, šaunuolis, tu laimėtojas. Tavo prizai čia, aktyvus juos įsteigė. Germantai, ateik, užteks. Šaunuolis, 2-5. Tau irgi atitenka pagodos prizas. Padarykite sirgaliai garsą Dovidui ir Germantui. Čia vyksta daug karalienės turės atma moterų lygoje. Labai smagu, kad ne tik rungtynės, tačiau ir konkursai vyksta čia. Stebėjome jau ir akrobačių pasirodymus, darbus vaikinai atliekantis parkūro triukus, gera nuotaika, šokėjos muzika, na toks ir turėtų būti krepšinis. Ne tik gražios merginos, kaip sakė Rimantas Grigas per porungtyninį interviu. Na, čia prasideda antrasis kelinukas, kol kas po pirmųjų 10 minučių geresnės nuotaikos galėtų būti rimta veido. Dabar čia nutaisęs Gitautas Kievinas, kaip rikšties komandos treneris. Na, yra ko ir sunerimti jam. Pirma taka pasibaigė nieko, o Klaipėdos Neptūno komanda gali vėl kiek sumažinti atsilikimą, tiesa to nepadaro. Legionieriai iš Ukrainos Uljana Datsko, krepšininkė taip pat kartu su Viktorija Balaban žaidusi tame rinktinių lange ir rungtyniavusi būtent prieš Lietuvos rinktinę, taigi po dvi rungtynių dalyvės dabar turi abiejose komandose treneriai, tai Uljana Datsko ir Viktorija Balaban Klaipėdos Neptūne, bei Gabrielė Šulskė ir Gintarė Petronytė kibirkšties gretose, na tiesa yra dar ir trečioji Dalia Donskichytė. O čia Gabrielė Šulskė, jos būdų metimas, visus keturis iki tol buvo pataikiusi Gabrielė, tačiau penktuoju ranka kiek sudreba, bet šeštasis taiklus, 28-12, na, geras puolimas, 28 taškai per pirmą kelinį, solidus rezultatas, Aušo. Taip, tikrai geras rezultatas ir kol kas užtikrinti jos veda į priekį kibirkštis, taip kad žiūrėsim toliau. O ko trūksta Neptūnui, kad komanda pasiūlytų geresnę kovą šios dienos rungtynėse? Gynybą ir aktyvesnį puolimą. Nu, visko po truputį ten reikia, kad pagerstų agresyvumo. O
O čia mergina, kuria agresijos tikrai netrūksta, Gintarė Petronytė pelno savo jau 8 tašką ir eilinį kartą stojasi prie baudų metimų linijos. Tiesa, šiandien baudų metimai nėra. Gintarės Petronytės arkliukas, 5 mesti vos 2 pataikyti. Na, jeigu mano tyla, Gintarė ruošiantis mesti baudas, padės jai pataikyti, galiu tylėti ir visada. Nuostabu. Kartais manęs nesigirdi, bet tikrai aš juokiuosi, kaip gražiai komentuoja Aivaras. O čia grįžkime į aikštelę, jau 19 taškų persvarą turi kibirkštis. Dalia Donskikytė su kamuoliu, tik tai 4 sekundės reikia galvoti apie metimą, bet ne prieš Petronytę iš baudos aikštelės. Tam kaosėlis ir kamuolys atitenka kibirkščiai. Taigi kol kas nieko netiduoda Vilnietės, viską reikia pasimti Klaipėdos Neptūno ekipai, bet jų banga kol kas per silpna. Na, buvome prieš šį turnyrą prie jūros, tai jūra tikrai gerokai daugiau energijos davė, negu šiandien duoda Klaipėdos Neptūno merginos. Reikia palinkėti, kad ir jos įsižaistų ir kaip ir jų kolegas, kaip būtės iš Klaipėdos LCC tarptautinis universitetas, galiausiai pradėtų demonstruoti tą žaidimą, kurio ir tikisi treneris. Čia Uliano Docko, gražus sumetimas, pagavo kamuolio ore, 31-14 šiek tiek sumažėjo kaip ir išties komandos persvara ir tai buvo pirmieji Neptūno taškai šiame kelinuke. Ir tas Lučinskaitė išfiksuoja dabar pražangą. O aš praleidau ko gero vieną labai svarbų dalyką ir jį dabar noriu akcentuoti. Tai Linda Endoly. Krepšininkė, kuri Klaipėdos Neptūnė yra na, vienintelė, ta tikroji aukšta ūgė, jau yra surinkusi 4 asmeninės pražangas, o dar yra sužaista vos 12 minučių. Taigi, na, labai sudėtinga bus Klaipėdos Neptūnai, kodėl taip sakau, nes komentavau ir tas rungtynes, kuomet Klaipėdos Neptūnas beviltiškai pralaimėjo kibirkščiai, tai ten viena iš tų nesėkmės priežasčių ir buvo greitos Lindos Endoly pražangos, nebuvimas kuo pakeisti pagrindinės aukšta ūgė, nes vis dėlto yra vienintelė krepšininkė virš 1,90 m, o visos kitos tarkim. Ligita Tamutytė, 1,77 m. Tada dar prieš ją buvo bandoma statyti Saulė Mikelinytė, 1,83 m. Bet na, svorio kategorija taip pat visai kitokia. Na ir kai tu nebeturi kūnų, kurie galėtų bent pridengti kažkiek Gintarę Petronytę, tai žinant Gintarės meistriškumą, na tiesiog katastrofa. Taip. O čia netrukus baigės mintas per traukėlę ir grįš į žaidimą jau krepšininkės, kuriams užleis aikštelės šokėjos. Taigi kol kas jokių pragiedrulių Klaipėdos Neptūno žaidime. 8 minutės ir 7 sekundės dar iki antro kelniuko pabaigos. Na, pažiūrėsime. Galbūt dabar Edita Falenči kažkokią atsvarą sukurs Gintarei Petronytei, bet ir tai nėra panacėja. Editas Falenči, kuris yra taip pat viso labo vos 1,81 cm. Ir tai nėra ta tipinė vidurio polėja. O prieš 1,95 cm patyrusią Gintarę Petronytę labai sunku žaisti. Jeigu rungtynėse dėl trečiosios vietos minėjau, kad tai yra bas, patenka į geriausių žaidėjų penketukus pagal 11 kategorijų, tai Gintarė Petronytė patenka į penketukus pagal 12 kategorijų. Ji yra pirma pagal pataikytus dvitaškius, trečia pagal išmestus dvitaškius, antra pagal dvitaškių taiklumą, pirma pagal pataikytas būdas, antra pagal mestas būdas, antra pagal atkovotus kamuolius, trečia pagal atkovotus kamuolius gynyboje, pirma pagal puolime atkovotus kamuolius, penkta pagal blokuotus metimus, pirma pagal uždirbtas pražangas, antra pagal pelnytus taškus ir pirma pagal naudingumą. Taigi, na, jeigu dar nepavargote klausytis, tai galite suprasti, kokio įspūdingo kalibro yra Gintarė Petronytė. Ir jeigu kažkam atrodė, kad na, Gintarė jau yra patyrus ir jie galbūt saulelė jau vakarop, tai ateikite į aikštelę, pamatysite, kokius triukus išdarinėja. Ir net gerokai jaunesnės merginos na, negali nieko padaryti. Gerai, nusimetinėja kamuolį Gintarė Petronytė ir net dvigubendama nepasimeta. Čia nepavyks dabar kibirkščiai pataikyti, jau kuris laikas užstrigo ties 31 pelnytų taškų
kibirkštis, o čia galbūt bus impulsas iš Ujanos Dasko. Šiandien ji tikrai žaidžia labai neblogas rungtynės, jau 7 taškas ir tampa rezultatyviausia savo komandos krepšininkė Ujano Dasko. Paprastai Viktorija Balaban būdavo ta vedanti ukrainietė, na bent jau pagal pelnomus taškus. Viktorija šiame sezone renka pabaig 12 taškų, Ujanos Dasko sąskaitoje nepilnai 9, bet šiandien atrodo, kad kita ukrainietė yra nusprendus susigerti visą prožektorių šviesą į save, kalbu apie Ulianą ir dar galės mesti baudos metimą. Ir skirtumas tai kad tik tai 11 taškų. Na taip, 11, bet kaip sakant, dar yra kur padirbėti, kad ir pasivyti. Jo, tikrai reikės be abejo viską išsikovoti. Kaip rykštis čia tikrai nieko uždyko nedalina. Gabrielė Šulskė dar vienas jis metimas. Nepavyksta dabar pataikyti iš tolimos distancijos. Antrasis Gabrielės Šulskės tolimas metimas skrie pro šalį. Ir čia gali būti vienas iš kibirkšties rezervų. Pataikytas vos vienas tritaškis iš 8 bandymų. Klaipėdietės taip pat nespindi tolimais metimais. 2 taiklus metimai iš 9. Ir jeigu nepradės pataikyti tritaškių, Klaipėdos Neptūnui didelių šansų nematau. Tai yra labai nuo tolimų metimų priklausoma komanda. Priešais labai aktyviai Ujanos Dasko gynybą, na, Martynas Lairošius ne kartą pokalbės yra išskyręs gerą gynybą kaip vieną iš Ujanos Dasko arkliukų. O čia žingsniuoja Gintarė Petronytė, ten tokia Gintarės išraiška, kad lyg pirmą kartą gyvenime būtų sušvilpti žingsnį jai. Bet teisėjai yra neperkalbami ir užfiksavo šį taisyklių pažeidimą. Bei kamuolys dabar bus Gintarės Balaban rankose. Čia šiekia tokia pauzelė, dar Gytautų Kėvinui yra aiškinama, kas kaip ir už ką. Labai treneriai yra labai emocingi ir tikrai dažnai rungtynėse užsidirba ir po techninę pražangą. Čia Černeckytės metimas ir Agnė Černeckytė. Šauka išdarinėje. Na, ne pirmas kartas. Tikrai Agnė Černeckytė yra ta tikrasis kapitonės pavyzdys. Šią krepšininkę taip pat komentuoju 4 sezoną, kaip ir moterų krepšinio lygą. Ir na, ne kartą yra tekę susidurti su jos kovingumu. Kai reikalinga, kai būtent jos komandai nesiseka labai dažnai. Agnė Černeckytė būna ta, kuri iššauna. Ir dar vienas dalykas, aušą, kurį noriu akcentuoti, tai Agnė Černeckytė niekada nevaidina, nesimaivo ir nesiteisina, kai jai skauda, jį vis tiek eina ir žaidžia. Tai va, vienas iš tokių labai retų pavyzdžių, nes būna krepšininkės, kurios tiesiog ar susižydė, ar kas, jos eina iš karto sėstis ir sėdės ar panašiai. Agnė Černeckytė yra žaidus ir su pusė kojos, ir su lūžusiu pirštu, ir vis tiek rungtyniauja ir daro tai labai sėkmingai. Nu jo, tai pagirtina, kaip sportininkės charakteris toks yra, kaip sakant, iki galo, tai džiugu. Nu, aš manau, kad didžioji dalis sportininkų yra tokio charakterio, nes jeigu jau nusiteikė kovai, tai kovoja iki galo. O čia atrodo dežavų vyksta aikštelėje Gintarė Petronytė ir vėl yra dvigubinama ir nors ir žinoma yra kaip galinti nusimesti kamuolį bei skirstyti rezultatyvius perdavimus. Antroje atakoje iš eilės Gintarė Petronytė klumpa šį kartą ne žingsnį, bet užfiksuotas ginčas pagal pakaitinio kamuolio valdymo rodiklę. Kamuolys atiteko Neptūnui, čia dar išmuša kamuolį iš nugaros Ligita Tamutytė, taigi na, susikuria savų progų Neptūnas, tikrai negali sakyti ir tai sufleruoja, kad intrigo šiose rungtynėse gali būti, nes nors ir kibirkštis tarsi uraganas pradėjo šias rungtynes, pelnė 28 taškus per pirmąjį kėlinį ir antrojo pradžią, bet dabar jau kuris laikas yra užstrigęs puolimas ir jeigu Vilnietės neatsigaus, pagavę gerą bangą, Neptūno komanda gali nuplauti varžovės. Čia juda kamuolys, Kazočiūnaitės metimas, nepavyksta Karolinai pataikyti tolimo šūvio ir ten labai emocingai reaguoja šią užfiksuotą pražangą Ligita Tamutytė. Na, kaip jau minėjau, tikrai na, ne tas kalibras, na, ne ta nei ūgio, nei svorio kategorija, nei Ligitai Tamutytė, 1,77 cm ūgio, nei taip pačiai Saulė Mikelinytė, kad ir 1,83 m, bet na, vis tiek. Nežinau, pasižiūrėjus prieš Gintarę Petronytę, tai tarsi na, stovi beveik visą galvą aukštesnę. O čia pataiko Gintarė Petronytė ir sulaukė gausių ovacijų.
čia susirinkusių sirgalių, na ne tik sirgalių, yra čia rungtynėse, yra ir Lietuvos krepšinio federacijos prezidentas Vydas Gedvilas, generalinis sekretorius Mindaugas Balčiūnas, legendinis treneris Edas Nickus, bei kiti žymus ir svarbus Lietuvos krepšinio veidai. Taip pat čia yra ir krepšininkės iš tų komandų, kurios jau žaidė rungtynės dėl trečiosios vietos, tai yra LCC tarptautinis universitetas bei Kaunaistės LSMU. Na, taip pat stebi daugumą ir sirgalių visų komandų. Čia kaip išsisuka kamuolys, bet dar geriau, 2+1. Taip, 2+1. Ir kokios emocijos, na, va, būtent Klaipėdos Neptūnas. Praėjusiais metais, kai komanda treniravo Andrą Gabalytę, tai ta komanda buvo žinoma tuo, kad labai merginos viena už kitą kovoja, labai emocinga komanda viena kita palaikė. Ir tai būtent ta tokia kova ir kovinė nuotaika buvo šios komandos vizitinė kortelė. Taigi norėtųsi, kad ir toliau komanda šitą bruožą išlaikytų. Na ir galimas sprogą siunčių linkėjimus ir Andrai Gabalytei. Galbūt jį taip pat stebi šias rungtynes. Čia. Ir nuo manęs. O čia Vilniaus Kibirkštis rengia savo ataką. 35-26-9 taškų persvarą vis dar turi Vilnietės. Bet puolimas ir toliau baigėsi be taškų. Ir jeigu pirmąjį kelniuką Vilnietės laimėjo 27-12, tai antrasis kol kas yra pralaimimas rezultatų 13-8. Taigi per kiek daugiau nei pusę kelnio Klaipėdietės surinko jau vienu tašku daugiau negu per visą pirmąjį, o Vilnietės kol kas stringa. Ir atrodo, kad artėjant į didžiojo pertrauką bus naudingesnė Gytautui Kievinui su savo auklėtinėmis. Neranda niekaip kelių prie žovių krepšio, ten dar Martynas Airošius prieš šias rungtynės jokavo, kad sako, kai laimėsime šias rungtynės, galės krepšininkas pasakyti, kokį surprizą treneris jom iškreta, tai na, panašu, kad tie surprizai nuo antro kelinuko persikelia čia į aikštę ir pažiūrėsime, ar tęsis taip ir toliau, na, mums tikrai įdomiau stebėti lygias rungtynės arba bent jau rungtynės, kuriuose viena komanda grįžta į kovą, negu kad sutriuškinimo čia kaip pastebi Ugnės ir Tautaitė Karuna Gazočiūnaitė ir nutraukta nesėkmių serija, vėl du taškai ir vėl dvi ženklę persvarą, kurią pirmauja Kibirkštis 37-26. Labai gražiai sužaidė, pamatė laisvą žaidėją ir atidavė pasakymą. Čia pražanga. Dar mažinytė. Jei tik suom antroje pražanga. Na ir kalbant apie pražangų problemas, jau tampa įprasta, kad Kibirkšties komanda retai turi problemų su pražangomis. Daugiausiai prasižengusios krepšininkės yra trys, tačiau viso labo jas turi po dvi pražangas. Kazočiūnaitė, Mažionytė ir Rachel Terry. O Klaipėdos Neptūno gretose vargų yra gerokai daugiau. Jau minėjo apie Lindon Dolly, kuri na, įsirašė savį į poliso sanatoriją su keturiomis pražangomis ir ko gero, na, be trečio kelno tai tikrai nepakils, o gal ir be ketvirto. Problemų yra ir daugiau, nes dar viena priekinės linijos krepšininkė Edita Folenčik jau turi tris pražangas, taigi taip sparčiai besirinkant pražangas aukšta ūkiams tiesiog nebus ką prieš pastatyti prieš Gintarę Petronytę. Čia su kamoliu buvusi Kibirkšties žaidė Saulė Mikelionytė, tiesa į krepšinę žiūri, jau reikia mesti. Pamatyti, ten ieškojo labiau pražangos, ko gero ne taiklaus metimo, bet nei to negavo, o dabar su kamoliu Rachel Terriot. Gerą metimą turi Rachel Terriot, o čia Sartautaitė ten taip pat laukia, kad teisėjai užfiksuotų pražangą, bet nei vienai, nei kitai komandai nepavyko išmaldauti teisėjai, o čia Ujana Dansko. Ir toliau stebuklus čia išdarinėja LCC tarptautinio universiteto arenoje. Ojojojojojoj, koks čia dabar susidūrimas. Viena į kitą tiesiog įsirežė dabar Dalia Donskichytė su Gabrielio Šulskė. Na, bitokas kontaktinis žaidėjas, nemengiančias žaisti perdavimo linijose ir kartais tokie skrydžiai baigėsi skausmingai. Atrodo, kad gali tęsti rungtynės abi žaidėjas, bet čia dar buvo užfiksuota pražanga prieš Gabrielio Šulskį ir Gabrielio vėl galės pamyklinti savo ranką prie būdos metimo linijos. Na, kas galėtų paneigti, kad tas susidūrimas šiek tiek pakenkė mesti Gabrieliai. Na, tai kažkaip, jinai jau nebe pirmą prometą pražanga. Gerai.
Pasirodo, kad tyla veikia ir su Gabrielė Šulskė, galima ir toliau tą naudoti. Ir būtent Gabrielė Šulskės ir Gintarės Petronytės tandemas jau yra sukombinavęs 16 mestų baudų metimų. Tai tikrai labai agresyviai žaidžia šios dvi žaidėjos. Nu, ne vėl tai kapitone veda į priekį, kaip sakant, savo komandą. Rodo pavyzdį. Sakyčiau, sena gera Agnė Černeckytė, bet tikrai sutikčiau tik dėl vieno, kad gera, nes na, sena vadinti žaidėjas, kurie 27 metai net liežuvis neapsiverčia. Bet grįžta prie savo įprastos formos ir atrodo, kad Agnė Černeckytė yra vienas iš tų faktorių, kuris neleis šiose rungtynėse kibirkščiai nutolti, nuo apie visą tai ir dar daugiau po minutės pertraukėlės. Aplodismentai čia Klaipėdos universiteto šokėjams. Ir dabar netrukus grįšime į aikštelę. Čia vyksta įnirtinga kova. Jeigu po pirmojo kelinuko ir antrojo pradžioje atrodė, kad kibirkštis įsižiebė ir tikrai nebeužges šiose rungtynėse, tai Klaipėdos Neptūnas tokią bangą čia mums pasiūlė, kad jau be nuplaunantį yra ta turėta didžiulė kibirkšties komandos persvara, iš kurios liko jau tik 6 taškai ir prasideda prieš paskutinį. Pirmosios rungtynių pusės minutė 38-32 pirmauja Vilnietės, bet čia Agnė Černeckytė ir toliau nardo. Ir būtent dviejų krepšininkų tandemas, bent jau mano akimis, kol kas yra atsakingas už klaipėdiečių komandos žaidimą. Tai yra Ulijana Dacko 11 taškų ir Agnė Černeckytė taip pat 11 taškų, kartu jas pelnė iš 32-22 taškus. Ir dabar dar ne vakaras, nes Ulijana Dacko stojasi prie baudos metimų linijos. Ir Ulijana kol kas sumetė abu savo tritaškius ir kol kas abi baudas. Pramintą porą dvitaškių, bet vis tiek žaidžia vienas geriausių rungtynių šiame sezone ir dar ypač tas pasakytina, kad rungtynės yra titulo svarbos. Jeigu Neptūnas šias rungtynės laimi, tai įsirašo jau nebe sidabrą, bet Karolinės taurė, čia Rachel Terret atrodo nori pasirūpinti, kad taip nenutiktų. Labai banguotą sezoną žaidžia ši amerikietė, kartais rungtyniauja, kartais ne, vis dar jaučia traumos padarinius ir žaidžia, na galima sakyti, su pusė kojas Rachel Terret. Tačiau, kai žaidžia ir kai įsijungia į rungtynes, tą daro tikrai gerai čia ir toliau. Jana Dacko demonstruoja, kad nori būti kovoje dėl kiekvieno kamulio. Ten Šulskė vėl vos neišprovokavo pražangos. Petronytė grįžo į aikštelę, tikrai reikia jos. Čia Rachel Terret dar vienas metimas, nepavyksta pataikyti amerikietei. Rachel Terret šiame sezone renka po 9,5 taškų ir dar vienas tritaškis. Rachel Terret, kaip tempia komandai prieki sunkiu metu, buvo likę tik 6 taškai, nieko baisaus. Rachel Terret 2 tritaškį ir vėl dviženklis pranašumas, o jau lieka žaisti tik tai 40 sekundžių. Čia perdamas Gintarį Petronytį, tiesa, bėda yra ta, kad Gintarė Petronytė nėra Klaipėdos Neptūno krepšininkė. O dabar gavusi perdamą iš savo komandos draugės, Petronytė pelno taškus ir atrodo, kiek nedaug tai reikia. 2-3 atakos ir vėl viskas aišku. Taip, tikrai nedaug. Labai gražios paskutinės kelios atakos. O kas čia dabar buvo? Kamuolys turėjo pasiekti Agnę Černeckytę, vis dėlto buvo perdotas Martynui Rošiui.
Ir tokie epizodai galėtų kiek demotyvuoti Neptūno komandą. Na, dabar svarbiausia, kas geriau, kad nenutiktų, tai yra, kad na, nepradėtų kaltinti vieną kitos už klaidas merginos, kaip kartais būna aukštų emocijų rungtynėse. Čia mintas per traukėlį ir dar vienas Klaipėdos šokėjų šokis. Pasimėgojame šokių, dabar galime pasimėgoti dar likusiomis 18 sekundžių ir 6 dešimtosiomis čia Karalinės turės finale, kuriame susitinka Vilniaus Kibirkštys ir Klaipėdos Neptūnas. Jeigu prieš kelias minutės atrodė, kad Neptūnas jau grįžo į rungtynes ir buvo sumažinę atsilikimą iki 6, tai Rachel Terriot ir Gintarės Petronytės pastangomis vėl pasiektas dviženklis deficitas. Čia atima kamuolį Dalia Donskihytė ir proga greitai atakai. Dalia Donskihytė žinoma kaip kamuolio vagi. Jį perima vidutiniškai po pusantro kamuolio. Praėjusiuose sezonuose būdavo ir dar daugiau, bet vis dėlto geresnė nuotaika į didžiąją pertrauką galėtų išeiti Neptunietės, nes būtent jos užbaigė sėkmingai paskutinę ataką. Ir čia liko 15 dabar minučių iki trečio kelinuko. Galime apžvelgti, kas sėkmingiausiai žaidžia šiose rungtynėse. Tai Vilnietės į priekį tempė nieko keisto, kad Gintarė Petronytė su 15 taškų jų 9 atkovotais kamuoliais, taigi netrukus matysime ir 2 dublių. Taip pat Rachel Terriot, juodasis arkliukas, išėjusi nestarto penketę, susmygė šaltakraujiškai 2 tritaškius, pataikė 2 metimus iš 2 ir jau turi 10 taškų. Taip pat išskirčiau Gabrielę Šulskę, kuri nors ir pelnė 6 taškus, tačiau be jos žaidimo agresyvumo ir organizavimo, ko gero, būtų gerokai sunkiau Vilnietėms. Na, o Klaipėdos Neptūną tempi į priekį mano jau daug kartų apdainuotos Liana Datsko ir Agnė Černickytė, taigi apibendrinimui. Aušra, kokias tavo mintis po pirmųjų 2 kelinių? Kad, kaip sakant, išlaikė Kibirkštis savo, nu, tam tikrą stiprumą parodė ir jį išlaikė, o Klaipėdietės tiesiog kabinosi ir pakankamai neblogai galėčiau pasakyti, jos kabinosi, rodė savo nagučius ir manau, kad dar parodys mums įdomių dalykų per tolimesnę eigą. O dabar mums įdomius dalykus čia rodo akrobatės, taigi stebėkime jų pasirodymą, o mes jau susitiksime trečiajame šių rungtynių kelinyje. Clouds have been great, pull me close, wrap me in your aching arms. I see that you're hurting, why'd you take so long to tell me you need me? I see that you're bleeding, you don't need to show me again. But if you so bright tonight, but don't you let go of my head.
dust yourself off and back in the saddle. You're on the front line, everyone's watching. You know it's serious, we're getting closer, this isn't over. The pressure's off, you feel it. But you got it all, believe it. When you fold it up, oh, oh. And if you fold it up, eh, eh. Tamina, mina, sangalewa. Cause this is Africa. Tamina, mina, eh, eh. Waka, waka, eh, eh. Tamina, mina, sangalewa. This time for Africa. Padarykite gausius aplodismentus Vilniaus Kadžim gimnazijoms, oro akrobatėms bei Vilniaus parkūro akademijos auklėtėms bei jų vadovei Kadžim įkūrėjai Inesai.
Sveiki sugrįžę, kurie čia stebite. Karalienės turės rungtynes dėl karalienės turės. Dėl pirmojo titulo šiame sezone kovoja Vilniaus Kibirkštis ir Klaipėdos Neptūnas. Ir po dviejų kėlinukų rezultatas 46-36. 10 taškų persvarą turi Vilnietės. Tiesa, kol kas rungtynės vyksta kaip ant amerikietiškų kalnelių. Jeigu Kibirkštis laimėjo pirmąjį kėlinuką rezultatų 27-12 ir anksti pabėgo, vienu laiku buvo pasiekusios ir 19 taškų persvarą, tai antro kėlinuko eigoje į pabaigą jau buvo likę tik 4 taškai iš jų visos persvaros ir jau Klaipėdos Neptūnas buvo pradėjęs kiek diktuoti sąlygas, tiesa, kėlinio pabaiga vėl priklausė Kibirkščiai, Rachel Terriot pataikė 2 tolimus metimus, taip pat iš greitos atakos susirinko taškus ir Gintarė Petronytė ir dabar komandos ilsėtis išėjo skirtumai esant 10 taškų. Jeigu kalbant apie statistinius rodiklius, kol kas Kibirkštis labai gerai pataiko, 63% tiklumas iš 2 taškų, kai tuo tarpu Klaipėdietės pataikė 31%, taigi 2 taiklių metai iš 2 taškų Vilnietės, 3 taškiai kas 4 pataiko Kibirkštis, kas 3 pataiko Neptūnas, no Klaipėdos Neptūnas taikliau meta baudas, 7 baudas iš 8, kai tuo tarpu nors ir Kibirkštis pataikė daugiau baudų metimų, bet pataikymas yra prastesnis, 65% tiklumas, 13 taiklių metimų iš 20, Kibirkštis užtikrintai laimi lentą, 26 kamuoliai prieš 15, rezultatyvus perdavimai panašiai, Vilnietės ir suklydusios yra daugiau kartų, 9 klaidos prieš 6, ir jeigu taip kalbant dar apie tam tikrus akcentus, tai išskirčiau galbūt atsarginių žaidėjų taškus, 19 Kibirkšties prieš 11 Neptūno ir visą tai susideda į tą turimą 10 taškų pranašumą, kurį turi Vilnietės, rezultatyviausio žaidėjas Gintarė Petronytė su 15 taškų, jie taip pat atkovojo ir 9 kamolius. Dar viena dviženklininkė Vilniuje yra Rachel Terriot su 10 taškų, no Klaipėdos Neptūną į priekį tempė Uljana Dotskopelnius į 13 taškų ir komandos kapitonė Agnė Černeckytė surinkusi 11. Taigi dabar prasidės trečiasis kėlinukas ir Justina Miknaitė gražins kamuolį į žaidimą. Pažiūrėsime, ką nuveikė per didžiąją pertrauką komandos. Čia matėme ir akrobatų pasirodymus, ir parkūro meistrus, ir taip pat jaunasias šokėjas, bet vis dėlto visi susirinko dėl šių 10 merginų, kurios dabar čia aikštelėje gainėjo kamuolį ir siekė pirmojo titulo Lietuvos mastu. Neptūno savo pirmąjį titulą jau iškovojo, tiesa jis jau yra europinis ir atrodo, kad tas titulas gali kažkiek įkvėpti ir štai čia. Ligita Tamutytė ir toliau nepaiso į tų autoritetų ir pelno 6 savo tašką, bei vėl komanda skiria 7 taškai. Pradėtė, pirmoji bandymų nepavyksta, taigi 2 dublis ir dar ir taškai 17 taškų ir 10 kamuolių. Na, nieko keisto, eilinė denofisė yra Gintarei Petronytei, kaip jau minėjau. Ji šiame sezone renka vidutiniškai po 29 naudingumo balus, bet Ligitai Tamutytei jokia mano sakoma statistika yra absoliučiai neįdomi. Ji antrą kartą smeigia čia tolimo dūrį ir savo komandą vėl priartina prie tų gana pavojingų 6 taškų aušrą. Gražu žiūrėti, kad vis dėlto matom kovą gražią ir bus įdomu, man atrodo, bus įdomu. Na, Gabriela Šulskė šiek tiek duoda šalto dušelio Klaipėdos Neptūnui, kad neįsismarkautų mėlyna apranga vilkinčias merginos, nes jau čia labai buvo aukštą natą paėmusios jos, bet Uljana Datsko atrodo, kad ieško, bet taip ir nesurado, kur yra stabdžių pedalas ir pelno 15 tašką. Rezultatyviausiai yra savo komandoje, o rungtynėse nusileidžia rezultatyvumu tik tai Gintarei Petronytei. Taigi labai sėkmingas ukrainietės mačas. Čia Kibirkščiai nepavyksta iš pirmosios opcijos užpulti, bet gal tai nėra taip ir blogai, kaip po krepšių turi Gintarė Petronytė, kuri sutvarko visus reikalus. Tikrai tai iš Gintarė gelbsti labai. Na, bandysiu pažiūrėti, kokios buvo sėkmingiausios Uljanos Datsko rungtynės šiame sezone, nes turiu įtarimą, kad gali kristi rekordai. Tai rezultatyviausiai jį žaidė prieš Šiaulių Vilmers ekipą, pelnė 18 taškų. Tai jai reiktų pagerinti, pelnyti dar 4 taškus, o tam lieka 18 gryno žaidimo laiko minučių. Taigi laiko į valias. Pažiūrėsime, tiesa, ar pavyks ir toliau tokį sėkmingą polimą ukrainietį demonstruoti. Bet čia tikrai yra lyderės bruožas, kaip manau, šakai tu žaidėjai.
žaidi geriausias rungtynes, na, praktiškai, kai tai yra lemiamo kova dėl titulo. Nu, ir lyderį ir parodai savo profesionalumą tada, kai tu išlaikai visą laiką. Tai nėra tik finalinės arba nesvarbios rungtynės, nes, nu, čia ir yra profesionalumas tada, kai tu visą laiką sugebi išlaikyti jį, nepriklausomai nuo varžovo. Čia ką tik su kamuoliu buvo ta krepšininkė, kuri sugeba išlaikyti tą profesionalumą, ar reikia, ar ne. Tai yra Gintarė Petronytė, bet buvo viena iš tų retų progų, kai Gintarė su kita Gintarė Mažionytė nesukūrė nieko ir kamuolys buvo prarastas, bei dabar su juo klaipėdėtas. Čia Viktorijos Balaban, tolimas metimas ir Viktorija Balaban, jeigu įsimėtis, gali būti reikalų kibirkšties ekipai, žinoma, kaip nuotaikos, kaip atkarpų ir kaip tolimų metimų komanda yra Klaipėdos Neptūnas. Dar savo sienos irgi, kaip sakant, pagelbėjo turbūt tą psichologinę prasme. Na, savo sienos tai galima sakyti dalinai, nes tai yra nors ir Klaipėda, bet vis tiek netoje arenoje žaidžia kibirkštis, o čia kokį siautulį mums dabar užkuria Agnė Černeckytė ir siunčia į minutės per traukėlę. Rezultatui esant 53-50, taigi tik 3 taškai beliko iš kibirkšties 19 taškų pranašumo. Padarimo šokio čia grįžtumį krepšinio aikštelį ir panašu, kad nebus lengvo gyvenimo vilnietėms, jos ir iškovojusios. Karalienės taurė pastaruosius du sezonus neturi privilegijos čia vadintis ryškiamis favoritėmis, na bent jau tai rodo dabartinis rezultatas. Ir Klaipėdos Neptūno merginos tikrai dar pakovos, dar karalienės titulo. Na, tikrai ne viena nenori būti tiesiog paprasta princesė, visos nori būti karalienėmis, bent jau taip galima pasakyti iš dabartinio rezultato 53-50. Pažiūrėsime, ar padėjo minutės pertraukėlę, bent jau pastaruoju metu geresnį žaidimą demonstravo puolime Klaipėdos Neptūno ekipa. Čia rizikavo Viktorija Balaban, paleido dabar Rachel Terriot, nebuvo nubausta. Ir antrą ataką dabar turi kibirkštis. Nepavyksta dar kartą Rachel Terriot. Ir vėl, kokios emocijos? Agnė Černeckytė, visa emocijų paletė jos veidė. Ir matosi, kad užsivedusios ir norinčios kovoti yra Neptūno merginos. Čia Donskifytės perdimas ir dar du taškai. Agnė Černeckytė, ką šiandien jį išdarinėja? Oho! Černeckytė jau yra pelniusi 16 taškų. Ji po baudos metimo dabar galės pelnyti ir 17. Tiesa, prieš tai iš dviejų metimų pavyko pataikyti vos vieną, bet svarbiausia, kad jeigu pataikys baudą išlygins rezultatą, ne, taip nenutinka, bet nėra to blogo. Ligita Tamutytė kovoja kamuolį ir dar vieną progą turi Neptūnas. Klaipėdietė šiose rungtynėse dar nepirmavo iki šiol. Dabar tai gali pasikeisti. Balaban, kokį metimą pataiko Viktorija Balaban. Na, nežinau, galite užsikimšti ausis ir nereaguoti į mano emocijų protrūkius, bet neįmanoma kitaip reaguoti, kai tokį fantastinį metimą čia pataiko ukrainietė ir pirmą kartą išveda į priekį savo komandą. Čia Gerda Rulušaitytė, 18-mečio Europos čempionė, vėl šiek tiek sugražino mūsų realybę ir pagražino skaičius 5-5-5-5.
Kockytė. Vėl jos prasveržimas. Na ne, prieš Petronytę nebus ten daug variantų, bet vėl atsilaisino Ligita Tamutytė. Par du taškai. Ir bent man atrodo, kad psichologinis pranašumas dabar yra Klaipėdos Neptūno pusėje. Na, stebino, stebino šaunuolės. Vyksta kova. Na, manau, kad patirties daugiau turinčios yra kibirkšties žaidėjos. Ir jos tas toks pat momentinis išvedimas iš pusiausvyros nesudarys problemų. Labai svarbi dabar atkarpa. Gerda Rūštytė pataiko dar vieno metimo, taigi panašu, kad nors ir žaidėja dar yra tik 18 metė, bet antrasis sezonas kibirkšties ekipoje jau yra pridės patirties, bet kas čia vyksta? Tritaškių konkursą mums tęsia. Klaipėdos Neptūno merginos ir ką ir sakiau, atkarpos tritaškiai emocijos. Dabar mes turime visą šitą trejetą ir tas trejetas kol kas veda Klaipėdos Neptūno komandą į pergalę. Kol kas rezultatas yra 60-57. Jeigu iki šio kėlinio klaipėdietės nie karto nepirmavo ir netgi turėjo 19 taškų deficitą, tai dabar į minutės pertraukėlę jos išeina pirmaudamos. Ir kaip tai keičia šių rungtynių eigą, užaudok dieve, tu būsi teisi ir kibirkštis išlips iš šios dobės, bet kai bus, mes pamatysime, bet kuriuo atveju labai gražus krepšinis ir tikro finalo vertas renginys. Dar daug ko mes pamatysime. Na dabar ir krepšinio šokį mums čia serviruoja Klaipėdos Neptūno šokėjos su kamoliais. Taigi viskas persmelkta čia krepšiniu ir labai smagu, kad matome tikrai gausias sirgalių pajėgas, matome būgnus, matome trimitus, matome daug emocijų, daug palaikymo ir na, tokį krepšinį, tokį moterų krepšinį tikrai galima stebėti, galima juo didžiuotis ir galima įkelti į dar aukštesnį lygį, labai džiugu, kad prisijungus į moterų lygą Rimai Valentinį matosi tikrai stiprus pagyvėjimas ir jau praėjusi Karolinės turė Druskininkose davė labai didelį teigiamą postinį, po to sekė labai sėkmingas Baltijos moterų krepšinio lygos finalo ketvertas Jonavoje. Na ir čia trečiasis toks didesnis turnyras, kuris taip pat yra labai pasiteisinę, sutraukė didžiulės minės žiūrovų. Na ir komandos atrodo, kad pateisina tą finalo statusą ir finalo vardą. Tikrai dar sunku pasakyti, kas čia šiose rungtynėse nugalės, jeigu maždaug iki antro kėlinio vidurio. Lyg ir aišku buvo, kad pirmoje gretoje važiuoja į pergalę kibirkštis, tai dabar panašu, kad Neptūno bangos pradeda plauti po truputį Vilnietės ir pažiūrėsime, kokią atsaką čia parašė Sandra Linkevičinė su Vytautu Kievinu. Gintarė Petronytė, sudėtingas metimas. Oho. Ir Gintarės Petronytės faktorius tikrai bus ne paskutinis šios dienos rungtynėse. Klaipėdėtės ir toliau ant savo gerų emocijų rengia takas ir kartoja vieną po kito metimus, bet čia Justina Miknaitė, viena geriausiai besiginančių krepšininkių visoje lygoje, susitvarko su varžovėmis ir išprovokuoja pražangą. Dalį Donskichytį, tai yra trečioja pražanga. Ir apie pražangų problemą galima kalbėti, nes ne tik kad Linda Andoli jau, ar atsimeni kaip atrodo? Jau ko gero ne, nes nežaidė nuo antro kėlinio pradžios. Tai va, Linda Andoli turi keturias pražangas ir ko gero labai aptarpė savo minutės šios dienos rungtynėse, bet ir be jos yra žaidėjų, kurios turi tą pačią problemą. Ligita Tamutytė 3, Dalia Donskichytė 3, 3 taip pat yra ir Edita Polenčik ir dar negana to. Dar 3 pražangas turi ir Viktorija Balaban. Taigi jeigu ir dabar čia negana to, dar ir ketvirtai užsidirba Dalia Donskichytė. Taigi, jeigu pradės kristi kaip lapai Neptūno merginos, tai vienareikšmiškai bus paslauga kibirkšties ekipai. Na, čia viena 4 pražangų savininkė keičia kitą. Galėsi susipažinti vėl, kaip atrodo Linda Andoli, nes jį vėl dabar yra aikštelėje. Kaip jau minėjau, turi 4 pražangas ir yra per žingsnį nuo išeinimo savęs iš rungtynių. O čia Gintarė Petronytė, vėl prabūdų metimo linijos. Ir vėl nepavyksta jai pataikyti, taigi patylėkime per antrąjį metimą. Galbūt tai padės Gintarei susikaupti labiau. V
nepavyko Gintarį Petronytį pataikyti ir išlyginti rezultatą 22 taškas. Ir 11 kamuolių, taigi solidus dvigubas dublius. Bet svarbiausia, kad dabar pavyko iš tokios mini dobelės išlipti kibirkščiai. Vėl lygus rezultatas, bet ir vėl nesugaudyta. Viktorija Balaban, ten Gitautas Kievinas, atrodo, yra pasiruošęs paaiškinti gyvenimo tiesas Justinai Miknaitei. Pažiūrėsime, ar paaiškėjo tos tiesos kitoje gynyboje. O čia Eglė Zabotkaitė, 3 taškai su pražanga. Eglė Zabotkaitė, neveltui 3 taškų konkurso nugalėtoje. Eglė Zabotkaitė į veidą šveičia Neptūno merginams tolimą metimą. Ir negana to, dar stosis mesti baudos metimo. Ir turiu dar blogą žinę, nes Ligita Tamutytė prasižengė 4-ąjį kartą. Ir tai jau yra 3-oji Klaipėdos Neptūno pagrindinė sudėties krepšininkė, kuri užsidirba 4-ąją pražangą. Taigi panašu, kad tas birėjimas kaip lapai netrukus taps ne tik metafora, bet ir realių faktų aikštelėje. Čia neptuniečių laimėjai nepavyksta Eglė Zabotkaitė realizuoti baudos metimo. Ir pozicinė ataka 3 minutės ir 15 sekundžių iki trečio kelinuko pabaigos. Taškas į tašką vyksta dabar rungtynės, Linda Andoli. Retas jos prisilietimas prie kamuolio, 2 taškai su pražanga, 5 kamerunienė dabar realizuoja metimą. Viso vos 8 minutės šiandien žaidė ji ir pelno 4 tašką, atkovoja vieną kamuolį, kai tuo tarpu vidurkiai, kurios turi Linda Andoli, yra nieko net panašaus į tai. 12,5 taško, 10 atkovotų kamuolių. Taigi, kaip eliminuota iš rungtynių dėl pražangų, stipriai pakenkė tiek sau, tiek komandai, nes su jie tikrai komanda atrodo geriau. Bet čia būtent Polindos Andolys, sėkmingos atakos, vėl priekyje Klaipėdos Neptūnas. Darė Petronytė, praranda kamuolį ir Juliano Datsko. Dabar bėgi į priekį, Linda Andoli, dar 2 taškai iš pokrepšio. Toks nelengvas trečiasis kėlinys Vilniaus kibirkšties ekipai ir čia pažiūrėkite, kaip gausiai palaiko Neptūną sirgaliai, netgi viena tribūna nusidažiusi mėlinai, maikutės, šalikai ir palaikymo šūksniai, Černeckytė ten gauna bloką. Ir ar pavyks dabar Gabrielį Šulskį išlikti su kamoliu, ginčas. Ir pagal pakaitinio kamolio valdymo rodiklę kamolys turėtų išlikti. Ir tada Neptūno ekipai. 2 minutės ir 26 sekundės iki trečio kelinuko pabaigos. 4 taškų persvarą turi trečiajame kelinė rungtynių eigą kol kas perlaužęs Klaipėdos Neptūnas. Ir dar 10 sekundžių iki klaipėdiečio atakos pabaigos. Agnė Černeckytė gražins kamuolį, na, tikra lyderė yra. Klaipėdos komandos kapitone, tačiau labai svarbu, kad atsirado ir kitų ginklų Martyno Jarošiaus arsenale. 11 taškų jau yra pelniusi Ligita Tamutytė, 11 pridėjo ir Viktorija Balaban. Dar taip pat prisiminkime ir Uljana Datsko, kuri jau turi 18 taškų, taigi pagerino savo sezono, na tiksliai susilygino su savo geriausiu sezono pasirodymu. O čia Černeckytė nepavyksta pataikyti, kamuolį atkovoja Virkštis. Taigi dar viena proga vilnietėms, na senokai, kai Virkštis nežaidė atkaklių rungtynių, pastaruoju metu buvo įgyjusios tokią formą, kad tiesiog šluodavo savo varžovės, buvo rungtynių ir 20, ir 30, ir 40, ir net 50 taškų skirtumais. Tiesa, buvo rungtynės prieš Toltech komandą, kurias nors ir atsilikdamos galiausiai kibirkštis perlaužė ir laimėjo, bet tai buvo pastaroji, tik tai dvikova, o visas kitas įveikdavo komandas lengviau. Čia Viktorija Balaban, tarsi ant sparnų dabar Klaipėdos Neptūno merginos. Kažkaip labai lengvai kibirkštis duoda pelnyti Neptūnui taškus. Pavyksta Petronytį pagaliau nutraukti, nesėkmių seriją, bet vis tiek dar reikia dirbti vilnietėms, norint panaikinti likusį atsilikimą, 2 taškai skiria ekipas. Ir dabar turim psichologinę persvarą klaipėdietėms, gali viskas būti ir toliau panašiai.
minutė ir 23 sekundės iki trečio kelniuko pabaigos, vietoj Saulės Mikelionytės vėl matysime. Ligita Tamutytė, Saulė Mikelionytė. Šios dienos rungtynėse per daugiau nei 10 minučių kol kas nevaidina vaidmens. Nėra pelniusių taškų, tiesa ir metė į krepšį vos vieną kartą. Dažnai ir nesiklosto jie rungtynės prieš savo buvusią komandą. Jeigu apskritai sezone Saulė Mikelionytė renka po 6 taškus ir 7 naudingumo balus, tai žaidžiant su kibirkštiniu naudingumo balų būna renkama tik 2, čia lindant dalį. Galime dabar įsitikinti, kokia jėga yra ši kamerunietė ir vienas po kito įverčia kamuolius į krepšį ir na tai, kad jos nebuvo. Didžiąją dalį antrojo kėlinio ir didžiąją dalį trečiojo kėlinio rodo, kokį potencialą turėjo tame Klaipėdos Neptūnas. Čia Rachel Terriot, reikia tik klaus metimo ir pataiko Rachel Terriot. Taigi vėl vos vienas taškas skiria komandas. Vaikysiu, bet kibirštis vejasi. Lena Dutsko, dar viena proga jai, čia lindant dalį. Kovoja dėl kamuolio, gauna dabar bloką iš Gintarės Petronytės, bet kamuolys liks. Neptūno merginams 34 sekundės ir 70-osios lieka iki trečio kelinuko pabaigos. Ir vieną tašką persvarą turi Neptūnas, dar 9 sekundės jo atakai, Černeckytė. Grįžina kamuolį polimo, čia Tamutytė, žaidė dėl pražangos, ją pavyko išprovokuoti. Gabrielė Šulskė, tai bus trečioji pražanga. O čia Ligita Tamutytė dabar. Ilgai ruošiasi baudų metimui. Ir nepavyksta pataikyti, nes šiandien ne viskas sekasi metant nuo baudos metimo linijos. Tiesa, klaipėdiečių pataikymas iki šiol buvo 80%. Tai tikrai neblogai, bet Ligitai Tamutytei čia buvo metimai skrieja pro šalį. O proga buvo gera, vėl padidinti iki 3 taškų savo komandos pranašumą. Čia kibirkštis, jeigu pataikys, vėl gali būti priekyje. Senokai jos ten nebuvo. Žiūrėkite. Atsitrenkė į Ulijano Vatsko, kamuolys būtent nuo Gabrielės Šulskės kojos palieka aikštelę. Paskutinė Neptūno ataka. Ir pažiūrėsime, ką čia sureks Martynai Rošius auklėtinės. Na, tokia yra ta Karolinės taurės specifika. Nieko nuostabaus, nes kiek man tenka komentuoti Karolinės taurę, o tą darau jau trečią sezoną iš eilės, tai galiu pasakyti, nors ir kibirkštis prieš tai su Aistėmis LSMU susitvarkydavo gana lengvai, net ir būdavo rungtynės, kai savaitę ar kelios dienos iki Karolinės taurės kibirkštis laimi 20-40 taškų pranašumu, Karolinės taurė tamposi iki paskutinių minučių, kai pagal patį geriausią scenarijų. Tai vat labai kažką panašaus mes matome ir šiandien. Nors ir Vilnietės įgyjo didžiulį pranašumą pradžioje, tačiau dabar yra priverstos vytis, Zabotkaitė neįmeta, Petronytė ten jau nebespėja, nes tiesiog baigėsi trečio kelniuko laikas ir ką, intriga pasiekusi maksimumą. Kas pasirinko stebėti šias rungtynes per Delfi televiziją, tikrai padarė patį geriausią šio savaitgalio sprendimą, nes mums dar lieka 10 grįno laiko žaidimo minučių ir jeigu manęs paklaustų, kas laimės šias rungtynes, aš tiesiog neturiu atsakymą, ar turiu užraitų. Dabar aš irgi jau nebežinau. Tai va, tokie dalykai mūsų laukia čia po 2 minučių, dabar per traukėlį ir netrukus sutiksime ketvirtajame šių rungtynių kelinyje. Kristupas, malonu, Kristupai, imk šitą kamuliuką. Kuo jūs vardu? Sandra, Kristupas ir Sandra. Gerai, Martyna, čia kamuliukas. Einam prie baudos metimų linijos, paaiškinsiu žaidimo taisyklės. Vienas man iš kairės, kita iš dešinės. Sandra, stokit prie baudos metimų linijos. Kristupai irgi. Žiūrėkit, jūsų žaidimo taisyklės labai paprastas. Įmetat vieną metimą iš pokrepšio, vieną baudos metimą, grįžtat pas mane į vidurį ir tampat laimėtojus. Tvarkoj, vienas metimas iš pokrepšio ir vienas baudos metimas. Supratom? 3, 2, 1, pradedam. Galit mesti ir iš pokrepšio iš karto į norį. Man žinokit atrodo, kad Sandrai reikia jūsų palaikymo sirgaliai. Kristupas atsidarė ir turime nugalėtoją. Sandra, nebemėsit, Kristupai, sveikinu, tu laimėtojas. Tau atitenka štai tokie Rokiškio sūrio prizai. Ir Sandra, jums taip pat pagodos prizas. Ir mes dar sirgaliai Sandrai ovacijų padarykim. Ir Kristupai, taip pat tavo ovacijos. Ačiū už kamuliukus. Na, o dabar kibirkštės ir galiai padarykite triukšmo.
Neptūnas ir galiai. Čia matote, kokią bangą daro Neptūnas ir galiai ir tikrai galima džiaugtis, kad taip yra palaikoma moterų komanda. Vienas malonumas krepšininkėms turėtų būti žaisti. Ir aš noriu paklausti tavęs, kiek tas fanų palaikymas duoda to papildomo pliūpsnio rungtyniaujant pačiai kaip krepšininkė? Na, visų pirma, jau kai matai, kai ateina daug žiūrovų, palaikyti jau yra viduje toks motyvacinis pasiruošimas. O visumoje, kai aikštelį žaidėjų negirdi, tu ir gali. Bet vien, kai juos matai, jau džiaugiesi ir širdis, nu, plamai, motyvacija žaisti ir kuo geriau pasirodyti yra begalinė. Čia prasideda ketvirtasis kelniukas, Eglė Zabotkaitė, 2023 metų karalienės. Taurės snaiperė siunčia dar vieną tolimą metimą. Ir tai yra jau trečiasis Eglės Zabotkaitės tolimas metimas. Pagal tolimų metimų skaičių susilygina su Rachel Terriot. Tačiau svarbiausia, kad šitas tritaškis vėl išveda kibirkštį į priekį 73-71. Ir dabar Neptūno komanda vėl yra priversta vytis. Čia pražanga. Gabrielė Šulskė ir Gabrielė Šulskė prasižengė trečią ir ketvirtą kartą. Trečią. Tai vis dėlto dar nėra tas pavojaus signalas. Po tris pražangas dabar turi kibirkšties komanda Rachel Terriot ir Gabrielė Šulskė. Po keturias pražangas Klaipėdos Neptūno gretose turi. Čia dabar nesakysiu, nes Viktorija Balaba pataiko dar vieno tolimo metimo, taigi dabar apie pražangų problemas. Dalia Donskichytė, Ligita Tamutytė ir Linda Andoli turi po keturias pražangas. Ir tai yra visos starto penketo krepšininkės ir jos yra labai svarbios Neptūno komandai. Čia Šulskė, jos tolimas metimas netaiklus, vėl vienu tašku priekį klaipėdėtės, o praėjo vieną minutę ketvirtajame šių rungtynių kelinuke. Agnė Černeckyta, vėl su kamuoliu ji. Ten bando siūlyti savo paslaugas Linda Andoli, Černeckytė užsidirba dabar pražangą. Tai yra tik pirmoje, iš Černeckytės pražanga, taigi viena iš tų lyderių, kuri dar nebuvo susirinkusi pražangų ir gali sau leisti dabar sustabdyti žaidimą. O vietoj jos pasirodo. Dalia Donskichytė, kuri, kaip minėjau, turi keturias pražangas ir yra per žingsnį nuo išsėmimo iš rungtynių. Na, Dalia Donskichytė šiaip gana aktyviai ginasi, mėgsta ir paspausti varžovę, mėgsta ir pažaisti perdavimo linijas. Ir dažnai štai ir užsidirba tų pražangų. Čia Linda Andoli taip pat rizikuoja. Bet atrodo, kad na, nerizikuoja tiek, kad užsidirbtų penktą pražangą ir tuo pasinaudoja Gintarė Petronytė. 28-asis Gintarės Petronytės taškas. O čia Daliai Donskichytei nepavyko sulaukti teisėjų malonės. Gabrielė Šulskė įtikinamiau viską darė. Taip, tai. Ir jau persveria, jau kibirštis priekyje. Tačiau, na, viskas vyksta taškas į tašką ir, na, nežinau, ar Stevenas Spielbergas ar Davidas Cameronas galėtų parašyti tokį gerą scenarijų, kokį mums šiandien kūrė. Vytauto Kievino ir Martino Jurošiaus auklėtinės, nors ir atrodė, kad pačioje pradžioje kibirkštis nurūks nepavėjamai ir rungtynės bus, na, panašios, kaip ir vyko prieš tai, 25 taškų pergalė, 42 taškų pergalė. Tai Martinas Jurošius sako, ne, tai vis dėlto tie surprizai, pamenu, kaip treneris sakė, kad ištrauksim surprizą, tai pasirodo, kad nemelavo treneris. Tikrai taip, aš galvoju juokauju, bet pasirodo, ne. Ir tas surprizas ir didžiausias malonumas yra stebėti ir tuo pačiu ir komentuoti tokį lygio finalą, kai viskas vyksta taip atkakliai, kad tikrai sunku pasakyti, kuri komanda turės pranašumą čia. Atrodo, kad baigėsi atakai skirtas laikas ir atiduodamas kamuolys kibirkščiai. Panašu, kad ne viena nervų lastelė išeikvos Vytautas Kievinas ir Sandra Linkevičienė. Ir neturės daug progų pasižaisti, na, tarkim, kad ir ta pati Vienasa Kaukienas, legendinio krepšininko Rimonto Kaukieno, 14-metė dukra, kuri debiutavo jau kibirkšties gretose. O čia pataikytas tritaškis, vėl trūktelį į priekį kibirkštį ir jau 5 taškų persvarą senokai kibirkštis tokios neturėjo. Tikrai taip.
Klaipėdos universiteto Neptūno šokėjams ir jų vadovei Laurai. Operatorių, parodykite, kaip laužo lankus šokėjos. Čia galės pareikšti pretenzijas Klaipėdos Neptūno merginos, jeigu pradės nebekristi metimai. Na, jokas jokais, reikia grįžti į rungtynes. 7 minutės ir 36 sekundės lieka iki Karalienės turės finalinių rungtynių tarp Kibirkšties ir Klaipėdos Neptūno ekipų. Ir čia grįžta komandos po minutės pertraukėlės, kurios labiau reikėjo Martynui Rošiui. Būtent jo komanda dabar pralaimėjo pastarę atkarpą ir išvedančios komandos vėl įgyjo 5 taškų deficitą, kurį šios atakos metu bent kiek pasistengs apkarpyti. Dalia Donskihytė. Juda kamuolys aplink tritaškį, būtent tolimi metimai ir buvo tas raktas, kuris trečiame kelnie leido Klaipėdos Neptūnui pelnyti net 35 taškus. Kai kitol per pirmus du kelnius pelnė iš viso 36, čia Gabrielė Šulskė gauna į veidą ir stabdo dabar teisėjai rungtynes. Bet ataka tęsis klaipėdietėms turint kamuolį. Atrodo, kad Gabrielis Šulskiai kraujas nebėga, taigi gali tęsti rungtynes be priverstinio keitimo. Skaityta, gražins kamuolį žaidimą. Iki tos Tamutytės prasiveržimas, ten kiek pritrūko galbūt. Lygiai tai Tamutytei ir vėl nieko nepežusios grįžta į polimą. Tiksliai iš tai gynybo Klaipėdos Neptūno merginos stebės kaip Kibirkštis dabar bando užpulti jas. Čia Šulskė ir toliau kontaktuoja, kai tik tai gali. Prieš tai gynyboje sugėrė smūgį, dabar besiverždama, na, toks pasiaukojantis žaidimas. Kartais gali privesti ir iki nemalonių padarinių, kaip aušatau. Ar tekdavo dažnai gauti tokius smūgius, štai kaip čia įleido dabar Gabrielė Šulskė? Jo, šiaip žaidžia pakankamai labai taip aršiai. Bet kaip jau būtų, svarbiausia, kad be traumų. O čia kokį bloką dabar išrašo Viktorija Balaban, Gabrielė Šulskė. Ir dar kamulį teisėjai atiduoda Neptūno merginams. Labai emocinga krepšininkė yra Gabrielė Šulskė. Ir mažiausiai, ko dabar reikėtų ketvirtame kelinuke, tai neįsivelti emocijos. Na taip, teisėjai gali klysti ir krepšininkės, tačiau prarasta savitvarda gali kainuoti paskui labai daug komandai. Čia 6 minutės ir 42 sekundės iki ketvirto kelinuko pabaigos, vėl Černeckytė. Na ir Lindandoli, kol nesirenka pražangų, visą laiką lieka aikštėje. Ten labai protingai pasitraukia Naglė Zabotkaitės Lindandoli, puikiai suprasdama, kad ta kyštelta nelaikų ranka gali lemti penktąją pražangą. O čia Gintarė Petronytė, savo stichyje. Ir Gintarė Petronytė, Aušra, pasiklausyk, 30 taškų, 15 atkovotų kamuolių. Taip, aš tą matau. Nuostabu, šaunuolė Gintarė. Ar būtent Gintarė Petronytė gali ir būti ir yra vienas iš tų faktorių, kuris gali lemti, jeigu Kibirkštis laimės šias rungtynes, nes, na, be jos taškų, na, labai sudėtinga. Taip, traukia komandai prieki ir legionierė Rachel Terriot, pelniusi 16 taškų ir pataikiusi 4 tolimus metimus, tačiau, na, be Gintarės Petronytės indėlio sudėtinga būtų čia Rachel Terriot. Na, už visus vargus sezone, atrodo, atsiperka dabar Rachel Terriot, už visas tas nežaistas rungtynes, už visus tos sunkumus gydantis traumas, dabar Rachel Terriot žyba pačiamis gražiausiamis spalvomis, 19-asis amerikietės taškas ir būtent jos ir Petronytės duetas kol kas veda Kibirkštį šiose rungtynėse, o čia pražanga užfiksuota Gabrielė Šulskė. Ne, vis dėlto atrodo Gerdai Rulušytytei, taip pat trečioje pražanga. Taigi trys krepšininkės Kibirkšties gretose turinčios po tris pražangas. Ir emocijų audrose pražepsau, kaip Ligita Tamutytė buvo eliminuota iš rungtynių, nes jau turi 5 pražangas. Ir savo komandai padėti jau nebegalės. Čia Balaban, jos metimas netaiklus, Datsko bando pataisyti. Netaikli Rulijana ir kovoje atrodo, kad liks su kamuoliu. Klaipėdos Neptūno merginos 14 dar sekundžių ir visa pusė ketvirtojo kėlinio. Čia. Dalia Donskihytė ilgai ieško kam grąžinti kamuolį. Čia Agnė Černeckytė, priešais ją Justina Miknaitė, o tai niekada nereiškia lengvo gyvenimo bet kuriai puolančiai krepšininkei. Balaban.
galėjo to įsitikinti. Tiesa, pražanga buvo užfiksuota. Ir Justina Miknaitė ten nors ir rodo visokias grimasas, bet pražanga jau yra protokole. Ir tai reiškia, kad dabar Viktorija Balaban mes du būdos metimus. Šiandien Viktorija Balaban prie būdos metimų linijos dar nestovėjo ir netakuodama iš baudų jau sugebėjo surinkti 16 taškų. O čia ir netaiklus baudos metimas. Taigi Viktorija Balaban. Šiaip sezone Viktorija Balaban baudas meta 95% taiklumu. Tai vienas iš tų metimų buvo, kur tą procentą ir nepataikė. O čia koks dabar susidūrimas. Ojojojojo, Justina Miknaitė ir Viktorija Balaban. Čia Martynas Airošius labai aiškiai reiškia emocijas ir nepasitenkinimą. Teisėjas ten Linda Andoli, taip pat karšto kraujo kamerunietė dabar stabdo trenerį. Čia nesuprasi, kas čia buvo neteisus šitoje situacijoje. Ten Viktorija Balaban nekyla nuo parketo. Na, prisimename Lietuvos rinktinės rungtynėse su Ukraina. Panašus epizodas buvo antro kelnio pabaigoje, kuomet Laura Juškaitė panašiame susidūrime patyrė raktikaulio traumą ir dabar sezonas jai jau yra baigtas. Martynas Airošius atrodo išeina iš rungtynių. Nesuvaldė emocijų Klaipėdos Neptūno komandos treneris. Čia Klaipėdos Neptūno sirgaliai reiškia savo nuomonę teisėjų atžvilgiu. Na, čia iš Karolienės taurės rungtynių staiga tapo tokių emocijų pūliniu, kuris pratrūko ir dabar labai nemalonu čia tokio atmosferoje būti, bet labai norėtųsi, kad viskas su kuo greičiau normalizuotųsi. Dar pusę kelnių lieka čia Karolienės taurės finalo rungtynėse. Ir dabar po tų pražangų, kurios buvo užfiksuotos. Martynui Airošiui, visų pirma techninė, paskui diskvalifikacinė. Kibirkšties komanda susimeta baudų metimus. Ir dar turės kamuolį savo rankose ir taip lygioje vietoje gavę pigių taškų. Vėl galės pajudėti šiek tiek į priekį. Ten atrodo, Viktorijai Balaban nieko nenutiko. Gali grįžti į žaidimą jį. Na, įdomu, kas dabar užims trenerio pareigas Klaipėdos Neptūno ekipoje, nes paprasčiausiai trenerių nėra. Yra fizinio rengimo treneris, nėra trenerio asistento, nėra kaip pernai buvo Andra Gabalytė žaidžiančioji komandos trenerė, taigi labai tokia įdomi, unikali ir tikrai keista situacija. Aušra, ar tau kažkada karjeroje yra tekę kažką panašaus matyti? Mums rinktiniai yra tekę vis išeiti. Treneris nusprendė, kad nežaisim, netesim rungtynių, nes teisėjai labai teisėjavo netinkamai. Ir treneris nusprendė, kad vidury rungtynių paėmėm visą komandą išėjom. Tai va toks buvo atvejis, bet tiesiog išėjom visi kartu su treneriu. O negavot tuo metu sankcijų kažkokių? Ne, kažkaip išsisprendė viskas, jo, bet viskas buvo gerai. Pateisinama. Nu, čia atrodo, kad išsimušo dabar iš pusiausvyros Klaipėdos Neptūnas, klysta dabar savo atakoje polime ir vėl grįžta į tą turėtą persvarą Kibirkštis. Ir kadangi jau lieka tik tai 4 minutės, jos yra priekyje ir joms yra tikrai gerokai lengviau dabar
jau gerokai išbalansuota emocinė būsena žaidžia Klaipėdos Neptūnas, o tai tikrai nepadeda. Tokiai nuotaikos komandai kaip ši, na, tikrai dar palinkėčiau klaipėdietams supykti ant savęs, surinkti paskutinius jėgų ir motivacijos likučius ir pademonstruoti, kad gali dar kartą sugrįžti ir galbūt pademonstruoti mums didesnę kovą, negu dabar matome. Čia Gintarė Petronytė pataiko tolimą metimą. Taigi, įspūdingas Gintarės Petronytės rezultatas dar ir tuom, kad tai yra pirmasis jos tritaškis šį sezoną Atma moterų lygoje. Tiesa, bandė tik tai du kartus iki šiol, taigi tikrai nėra ta krepšininkė, kuri dažnai išvaistytų su tolimais metimais, bet kad turi gerą metimą, žinojame visos karjeros metu ir kad gali pataikyti, ji tai rodo Karalienė. Turės rungtynėse, na čia ir toliau griūna Klaipėdos Neptūnas ir kaip kažkada dalinosi Kazys Maksvytis, tuometinis Klaipėdos Neptūno treneris, daina tai buvo nuskendęs laivas, nesinorėtų, kad pasikartotų. Čia Kazio Maksvyčio užuominos su moterų krepšinio komanda Karalienės Turės finalo rungtynėse. Balaban, jos bandymas prasiveržti, tęsis ataka. Su kamuoliu esant. Klaipėdos Neptūno ekipai 3 minutės ir 30 sekundžių, bet jau 17 taškų skiria komandas ir dar visai neseniai buvo 73-72, tai nuo to laiko. Vilnietės pelnė 20 taškų, klaipėdietės vos 3. O čia kokį metimą dabar meta Viktorija Balaban, na, išprovokuoja pražangą Gabrielė Šulskė ten. Eina, atrodo, ir mišių užsakyti pas Militą Slaučinskaitę, bet ko gero nepadės, nes prie baudos metimų linijos atsistoja Viktorija Balaban ir galės vėl demonstruoti, ar pavyks išlaikyti tą 95% taiklumą. Su pirmoju viskas gerai kol kas. Na, tikrai jaučiasi, kad taip galbūt nepelnyti nuskriaustos buvo klaipėdietės ir norėtųsi vėl pamatyti tą jų demonstruojamą žaidimą, kuris buvo antroje rungtynių pusėje. O čia atrodo vyksta įdomus dalykai. Klaipėdos treneriams yra perduodama informacija, ką reikia daryti. Ko gero Martinas Iročius, kuris jau nebegali stebėti rungtynių čia arenoje. Duoda nurodymus iš rūbinės. Čia kibirkštis atakuoja ir Gabrielė Šulskė. Nepavyksta pataikyti jai. Trolika sekundžių iki kibirkšties atakos pabaigos. Ir čia atrodo, kad dar Gitutas Kievinas. Prašom imtis per trukėlės. Sekundės čia lieka žaisti iki ketvirto kelinuko Karalienės Turės finalo rungtynėse tarp Vilniaus Kibirkšties ir Klaipėdos Neptūno ekipų. 92-78 ir jau kuris laikas Vilnietės grįžo į žaidimą ir grįžo ne šiaip sau, bet diktuoja dabar sąlygas ir ta pastaroji emocijų. Pliūpsnė per traukėlę tikrai nepadėjo. Klaipėdietėms galėjo susimesti baudos metimus Rachel Terrier, tada atakoje pelnyti taškus Vilnietės, o čia dar viena problema, Linda Andoli.
Trumpai jie matėme trečiajame kelinuke, ilgai jie matėme ketvirtajame, tačiau daugiau nebematysime sėkmingai. Antroje rungtynių pusėje įsijungusi Linda Andaly, pelniusi iš viso 9 taškus, atkovojusi 2 kamuolius, dabar gauna 5 pražangą ir kartu su Ligita Tamutyte dabar jau iš geriausių vietų stebės, kaip jos komandos draugės dar bandys kaip tie atlapus Gintarės Petronytės į priekį vedami. Kibirkšties ekipai Gintarė Petronytė. Šiandien jos vardas skamba dažniausiai, garsiausiai ir turbūt tikrai pelnyčiausiai, jeigu taip galima pasakyti, nes Gintarė jau ir apelniusi. Na, dar sulaukime baudos metimo. 36 taškus, atkovojusi 16 kamuolių ir Aušra. Ji yra pataikiusi 12 metimų iš 14 iš žaidimo. Labai, labai šaunu, gražu, nuostabu ją matyti taip žaidžiančią ir linkiu, kad jinai dar ilgai mus džiugintų. Na, tek yra kalbėtis ir su Gintarė Petronytė asmeniškai, tai jį turi tokių minčių, kad galbūt jau reiktų baigti karjerą ir prisidėti prie moterų krepšinio gaivinimo, populiarinimo ir taip toliau. Tai Gintarė, jeigu stebėsi šitą transliaciją, prašau, išklausyk mūsų prašymus, nebaig dar karjeros, dar džiugink savo žaidimu, o kelti krepšinį ir didinti jo populiarinimą visada spėsi, nes dar tikrai turi ką veikti krepšinio aikštelėje ir tikrai esi dar didžiulė jėga. Nu, čia baudos metimai, kuriuos mes. Agnė Černeckytė, kuris laikas ir jos rezultatyvumo nematėme, tačiau dabar vėl primena apie save Klaipėdos komandos kapitonė, 17-asis Agnės Černeckytės taškas. Dar ir 6 kamuolius atkovojo ir 3 rezultatyvius perdavimus atliko Agnė Černeckytė, tačiau ir jos, jeigu rezervuaras nėra beribis, prameta antrąją baudą, bet atkovoja kamuolį Neptūno merginos. Čia rizikingas kersas perdimas, Uljana Dacko nepataiko ir kiekviena dabar ištiksinti sekundę artina kibirkšties komanda link pergalės šiose rungtynėse. 2 minutės ir 15 sekundžių, ten Miknaitė stringa, Rachel Terrett gražiai nusimeta, Gabrielė Šulskė turi 4 pražangas ir dar negana to suklysti. Dabar čia perdodama kamuolį Gintarė Petronytė, dar 2 minutės vilties, tačiau ta viltis jau tikrai nebe kaip kibirkštis, o tiesiog grusena kaip labai maža ugnelė, kurią toks vėjas, kuris šiandien buvo prie Baltijos jūros, labai lengvai nupūstų. O ji dabar kuo toliau, tuo vis labiau gesta po dar vieno netiklaus metimo, kurį čia paleidžia iš tolimos distancijos Saulė Mikelionytė. Na, stebint ir kibirkšties kūno kalbą, jau atrodo, nori krepšininkės kuo greičiau baigti rungtynes. Kaip manai, Aušra? Taip ir atrodo, aš manau, kad jau nebededa pastangų, kovojimo mažai matosi, tai tokio... Na, jau daug ką pasako, kad trenerio neliko kaip vadovo ir kas vestų komandą į priekį, o žaidėjos pačius iš savęs išsikvėpė jau ir paleido. Bet ir neskyta, dar veržiasi po krepšių, ten vos operatorius nenuskynė Gabrielė Šulskė, bet operatorius negėlė, išliko čia rungtynėse ir Gintarė Petronytė galėtų dar paserviruoti mums tokį gražų epizodą. Čia Miknaitės tolimas metimas, į krepšį neįkrinta ir prasideda paskutinė. Karalienės turės finalo minutę, kibirkščiai pirmaujant 17 taškų. Ir ko gero atsakymas jau yra, kas laimėjo šias rungtynes. Čia Saulė Mikelionytė, netgi bandant trukdyti Gintarį Petronytį, dar pataiko tolimą metimą ir kiek pagerina savo statistiką, bet tai pradžiugina. Gerai nusiteikusi savo tėtį, kuris čia taip pat yra tarp sirgalių tribūnose. Bet menka paguoda. 14 taškų per 48 sekundės nepanaikinsi. Net jeigu ir susikeistų merginos marškinėliais, ko gero jau čia nieko nebeatsitiks. Dabar matome aikštelį ir jaunąją Venesą Kaukėnas, būtent jūsų ekranuose jį ir yra. Dabar ketvirtuoju numeriu pažymėtus marškinėlius vilki jaunoji kibirkšties komandos žvaigždutė ir dar galės ir pelnyti taškus. Taigi, Venesą Kaukėnas labai neblogai žaidė, tiesa, tą darė daugiau Baltijos čempionate. Lietuvos krepšinio lygoje dar kol kas neturi rungtynių, bet jeigu kalbant apie Baltijos čempionatą, tai Venesą Kaukėnas sužaidė 5 rungtynes ir renka solidžius 8 taškus bei 4 kamuolius per 21 sužaistą minutę.
Ir tai signalizuoja apie didžiulį šios krepšininkės potencialą. Net ir Gitutas Kievinas atsiliepia, kad na, gali iš jos išaukti labai rimta paspirtis net ir nacionaliniai komandai. O čia pražanga Polime. Vėl klausimai žiūri teisėjas, tačiau penkta pražanga užfiksuota ir dalį Donskihytai. Na, nenoriu būti blogų pranašų, bet ko gero galime arba nesulaukti interviu iš Klaipėdos Neptūno tiek trenerių, tiek žaidėjų, arba jų sulaukti labai niurių. Tai tikrai nebus pati mėgstamiausia mano veikla po rungtynių kalbinti šios komandos trenerius ir žaidėjus. Na, norisi palinkėti jiems stiprybės, tikrai atiduota buvo daug jėgų, gal ne visose situacijose teisėjavo teisingai, tačiau na, ne man reiktų vertinti teisėjų darbą. Vis dėlto teisėjų yra rungtynių dalis ir jeigu krepšininkė žaistų taip, kad joks teisėjas nesugadintų rungtynių, tai na, pergalė ir būtų pasiekta, o čia kol kas 15 taškų pranašumas, kurį turi kibirkšties komanda ir jau tik 14 sekundžių iki pirmojo vilniečių triumfo. Justina Miknaitė stojasi prie baudos metimų linijos. Šiose rungtynėse Justina Miknaitė pelnė 2 taškus, kai paprastai su Neptūno ekipa jį žaisdavo labai sėkmingai ir rinkdavo po 13,3 naudingumo balo. Tačiau svarbiausia, kad komanda iškovoja pergalę. Na, 100 taško jau ko gero nebus, nes paskutinė ataka dabar savo dispozicijoje turi Neptūnas. Kažin ar dar ją berenks. 98-62, tai pasisveikina krepšininkė su pergale ir tai taps netrukus oficialu. Aidi finalinė sirena ir pirmąjį titulą. Karalienės taurė, trečius metus iš eilės iškovoja Vilniaus kibirkšties krepšininkės. Pastaruosius 2 sezonus įveikusios Kauno Aistės LSMU šiame sezone. Finale sutikusios amžina savo priešininkės Lietuvos moterų krepšinio lygos finaluose Klaipėdos Neptūno ekipa įveikė ją rezultatų 98-62 ir pasipuošė Karalienės taurės medaliais bei iškovota taurė, kuri jau trečią sezoną lieka vilniečių gretose ir labiausiai prie tos taurės vilnietės vedė Gintarė Petronytė. 36 taškai, 17 atkovotų kamuolių. Taip pat įspūdingas rungtynes sužaidė ir Rachel Terriot, 23 taškai, 5 rezultatyvūs perdavimai, ten švenčiantis Gitutas Kievinas nueina pasisveikinti su Klaipėdos Neptūno sirgaliais ir nusiųsti jiems linkėjimų. Na, Klaipėdos Neptūno komandos, kuriai tikrai didžiausia pagarba už kovą, už nepasidavimą atsiliekant 19 taškų. Rezultatyviausia jų žaidėja buvo 20 taškų pelniusi Viktorija Balaban, 18 pridėjo Ulijano Datsko, 17 Agnė Černeckytė, tačiau jų pastangų buvo maža. Dar norėčiau išskirti ir Dalią Donskihytę, jie atliko 12 rezultatyvių perdavimų. Tai retas skaičius moterų krepšinėje. Na ir baigėsi šios rungtynės. Aušo, kokie tavo paskutiniai pastebėjimai ir komentarai prieš apdovanojimų ceremoniją? Na, ką noriu pasveikinti kibirkšties merginas ir visą komandą su pergale. Tikrai vertas buvo, bet tuo pačiu noriu pasakyti ir apie Neptūno komandą merginas, kurios tikrai kovojo ir pakankamai neblogai priešinosi kibirkščiai. Tik aišku, gaila, kad gale taip pat neteko trenerio, kuris išėjo iš aikštelės ir galbūt dar parodė pasipriešinimą tokį sudėtinų, stipresnį. Tai va, tai gražios rungtynės, tikrai šaunios merginos ir ačiū už nuostabias emocijas ir gražų žaidimą pakankamai. Na, o šios rungtynės jums komentavęs krepšinio komentatorius Aivaras Ivaškevičius ir mano kolegė Aušra Bimbaitė atsisveikiname ir paliekame jūs stebėti apdovanojimų ceremoniją. Taip pat dar netrukus galėsite matyti po rungtyninius interviu, kuriuose pakalbinsiu šių rungtynių dalyvius, tai yra trenerius ir žaidėjus. Nu, visiems gero vakaro, gero krepšinį ir jeigu sirgsite, tai tik tai už krepšinį. Viso gero visiems. Medalius komandoms įteiks Lietuvos.
Taigi, didžiojo finalo naudingiausia žaidėja tapo 46 efektyvumo balų surinkusi Gintarė Petronytė. Apdovanojimą įteikė LCC aktorė Marlene Wall. Na ir padarykite sirgaliai didelį triukšmą antros vietos nugalėtojams Klaipėdos Neptūno komandai. Ketvirtasis numeris Dalia Donskichytė. Penktasis numeris Ligita Taputytė. Septintasis numeris Linda Endoli. Dešimtasis numeris Olijana Datsko. Vienuoliktasis Saulė Mikelionytė. Dvyliktasis Austėja Kasnaravičiūtė. Keturioliktasis Edita Valenčik. Penkioliktasis Taulė Globytė. Dvidešimt trečiasis Brigita Sinickaitė. Dvidešimt ketvirtasis Viktorija Balaba. Trisdešimt septintasis Kamilė Mickutė. Ir 42-asis komandos kapitonė Agnė Černeckytė. Ir taip pat vyriausias komandos treneris Martynas Airošius. Fizinio rengimo treneris Laurynas Juškevičius. Komandos mama, teta ir auklėtoja Beta Zakalskytė. Ir dar kartą jūsų plojimai Klaipėdos Neptūnas. O dabar pasveikinkite Karalienės taurės čempionės Vilniaus Kibirkšties komandą. Ketvirtasis numeris Venesa Kaukienas. Penktasis numeris Karolina Kazačiūnaitė. Septintasis numeris Gintarė Mažionytė. Aštuntasis Gerda Raulušaitytė. Devintasis komandos kapitonė Gabrielė Šulskė. Ir
11-asis Ugnė Sirtautaitė. Dvyliktasis Eglė Zabotkaitė. Tryliktasis Gintarė Petronytė. Devynioliktasis numeris Livija Sakevičiūtė. Trisdešimt trečiasis Rachel Terriot. Ir 77-asis Justina Miknaitė. Ir taip pat vyriausias komandos treneris Gintautas Kevinas. Trenerio asistentė Sandra Linkevičienė. Pasirengimo treneris Ugnius Savickas. Kineziterapeutė Indrė Venskevičiūtė. Ir komandos vadovas Erikas Petrikas. Ir komandos direktorius Gytis Šukys. Na, ir dabar lygos direktorė Rima Valentinė kviečia komandos kapitonę Gabrielę Šulskę atsiimti čempionų taurę. Kartą sveikiname abiejas komandas. Ačiū sirgaliams už jūsų puikią sukurtą emociją ir kviečiame komandas netgi su sirgaliais pasidaryti bendrą nuotrauką. Taip pat dėkojame lygos remėjams, partneriams ir draugams. Generalinės lygos remėjui ADMA, Lietuvos krepšinio federacijai, Klaipėdos LSSI, Tarptautiniam universitetui, Klaipėdos miesto savivaldybei, Nostra, Molten, Akvilė, Petsafe, Maistas Sportoj, Aktyvus, Rokiškas Sūris, Insert.lt, Kadžin, Lelija, Delfi, Žmonės ir PC Neptūnas. Ačiū visiems, gero vakaro ir pasimatysime kitose moterų lygos kovose.
Uliana, your thoughts about tonight's game? It was pretty hard game. Also, congratulations for Kibirsti's team. They played a very good game. With this kind of team, it's very interesting to play, and never it's like not too bad to lose, because it's like Euro Cup team. So what I can say else? We let them in first quarter go like by 15 points, but we showed our character that we can come back to the game and even lead them. But later, this small situation with coach, we were a little bit disappointed by that he got disqualification. We tried everything to do what we could, but no, it's basketball. Somebody wins, somebody loses. You had a great support by your fans. What can you say to your fans? Oh, we are very thankful to our fans. They are the best, our support here. I think came like family of our girls. I wish my family came here and support us, but thank you very much for them. It's the second straight weekend for you with winning second place. How will it motivate you to continue the season? It motivates to get only first place, because now we more angry on Kibirštis and especially on their coach. So I think we will just play harder all next games with them. Okay, so I wish you all the best next time. Thank you very much. Treneri, jūsų komentaras po finalo rungtynių. Sveikinu Kibirštį iškovojus trečią iš eilės karalienės taurę. Tikrai gera komanda, turi labai gerų žaidėjų. Deja, kai kuriais momentais buvo atimtas krepšinio grožis ir mano nuomonė, tai sutrukdė mums iškovoti titulą. Aišku, čia yra tik mano nuomonė, daug kas gali su manim su to nesutikti, bet kiekvienas turim savo įsitikinimus. O komanda parodė charakterį, grįžo, nors buvo atsilikusi ir 19 taškų atsilikimu. Ką tai signalizuoja apie komandą artėjančiam lemiamam kovom? Tai čia yra nesvarbu, ką žaidžia Neptūnė pastarosius metus, kad ir kokio mes žaidimo braižo žaidžiam, ar tai chaosas, ar tai protingas krepšinis, bet yra viena savybė pas Neptūną, kuri niekada nesikeičia, ir tai yra kovojimas iki pat galo. Ar keičiasi žaidėjai, ar treneriai, personalas, nesvarbu. Tai yra Neptūno brožas, kuris, manau, ir tikiuosi išliks metai į priekį dar. Šiandien jūs gausiai palaikė didžiulę fanų armiją, ką norėtumėt jiems pasakyti? Didžiausias ačiū už tai, ką jie daro, ir ne tik tribūnose, bet ir už aikštelės ribų. Labai jiems dėkoju ir tikiuosi mes su šita banga ir eisim iki pat galo sezono ir tą gražieną tai ir baigsim, tikiuosi. Tai ačiū jums, treneri, sėkmės. Ačiū jums. Treneris, sveikinimai su pergalė, trečiai iš eilės karalienės taurė, kokios emocijos? Tik pačios geriausios. Gal rungtynėm pačiom nelabai esu patenkintas, kaip
įklimpom iš duobę, rungtynės pradėjom tikrai su geru mentalitetu, viskas kaip ir buvo aišku. Nebestabdėm kamulio, kažkur užmygom, praradom koncentraciją, leidom joms pajausti tuos metimus, mes žinom, kad jos yra tritaškininkų komanda, tai jos to ginklu ir iššovė, bet viskas gerai, dar nuo to tik žiūrovams buvo įdomiau. Ką galite pasakyti, nu, tiesiog apie fenomenalų Gintarės Petronytės pasirodymą? Žinote, tas žmogelis dar mažiausiai 5 metus galėtų lygiai taip pat dominuoti. Tai yra labai profesionalus atletas. Nemanau, kad mes tokių beturėsim. Tai yra, nuoširdžiai pasakysiu, geriausia Lietuvos krepšininkė ir ten, ką žiūrovai renka, yra vienas, bet realybė yra kitokia. Jau perdavėt linkėjimus Klaipėdos Neptūnos ir galiams, kokius linkėjimus perduosit savo komandos fanams? Tik pačius geriausius. Džiugu, kad jie nepalieka mūsų, keliauja visur su mumis. Nuoširdžiai palaiko, tas iš tikrųjų labai džiugina ir pozityviai nuteikia. Tai ačiū treneriui, sėkmės. Dėkui. Gintarė, su pergale, kokios emocijos pirmosios iškovojus Karalienės taurę? Ačiū labai. Turbūt žiūrovam buvo gražus finalas, buvo intrigos, tai tokie ir turi būti finalai, manau. Kokios emocijos, iš tikrųjų noriu pasakyti, kad yra žiauriai gera laimėti su šita komanda, su šita kompanija, nes, nežinau, mes mylim vieną kitą ir turim puikius trenerius ir iš vis, nežinau, gera būti šitoj komandoj, laimėti kartu, žaisti komandiškai ir kiekvieną dieną eiti kartu treniruotis ir pasiekti tokių tikslų.
tai yra labai gerai ir esu labai dėkinga savo komandai. Kas buvo nutikę trečiame, ketvirtame kėlinyje, kai atrodo buvo paleidę šiek tiek žaidimo ritmo? Išėjom kažkaip nesusikaupusios, tada jos pataikė vieną kitą tritaškį, užsikūrė ir tada pasipylė tritaškių lietus, visiškai nesustabdėm jų tolimų metimų, bet kaip ir sakau, čia tuom ir yra žavus finalas, kad nebuvo kažkoks labai didelis atotrūkis ir buvo intriga, aš manau, nuo to yra geriau visiems. Kai grįžai rudenį kaip kibirkšties komanda, ar kažko panašaus tikėjasi, kaip dabar klostosi sezonas? Tikėjausi. Aš rėjau su tokia mintim, aš norėjau, kad šita komanda žibėtų, kad šita komanda laimėtų ir jinai jau atvažiavau į tokią laiminčią komandą, jos jau buvo iškovojusios titulus prieš tai, tai dabar reikia juos apginti. Gal kažkiek šiek tiek labiau nustebino mūsų puikus žaidimas Europos taurės turnyre, tai iškart parodėm, kad esam stipri komanda ir kad kai norim, galim eiti labai toli. Tai iš tikrųjų dabar šiandien įgyvendinom tik vieną iš savo sezono tikslų. Lieka dar keli. Taip pat palaikė gausus fanų būrys, ką norėtum jiems pasakyti tiems žmonėms, kurie atvyko palaikyti čia kibirkšties? Tai čia yra tikrai mūsų šeštas žaidėjas aikštelį, mes juos labai mylim, turim gerą ryšį su jais, jie kiekvienose rungtynėse mūsų nuoširdžiai palaiko ir tikrai žiauriai gerą, sakau, būti čia ir turėti tokius fanus. Ačiū tau, Gintarė, ir sėkmės ir kitų.